Sveiki, čia laida Delfi diena ir aš Greta Klimkaitė. Dabar trumpai ką matysite. Maskva grasina intensyvinti atakas prieš Kyjivą. Rusija pripažino, jog raketinis karo laivas Moskva nuskendo. Iš pareigų už kritiką Rusijos pradėtam karui atleisti trys lietuviai kunigai ortodoksai kalba apie iš Maskvos patirtą spaudimą. Į Ukrainą išvyksta lietuviai medikai. Juos ašaromis išlydėjo ne tik artimieji, bet ir ministras Arūnas Dulkys. Kremlius pripažino, kad didysis raketinis karo laivas Moskva nuskendo. Pentagono teigimu, kreiserio netektis Maskvai bus itin didelis smūgis. Tuomet okupantai grasina intensyvinti kovas prieš Ukrainos sostinę. Naktį Kyjive jau aidėjo sprogimai. Nepaisant to, į Kyjivą iš Lvivo gražinama Prancūzijos ambasada. Tuomet apsiūstame Mariupolyje rusai pradėjo naudoti mobilius krematoriumus. Ukrainos žvalgyba uostamiestyje jų užfiksavo 13. Teigiama, kad Rusijos agresoriai pradėjo ekshumuoti gyvenamų jų namų kiemuose palaidotų žmonių palaikus. Plačiau Bernardas Šaknys. Gyvačių salos gynėjo frazė, skirta rusų laivui, nuo šiol jamžinta ir pašto ženkle. Norinčių įsigyti eilės. Kai baigsime šitą, kaip čia pavadinti, bardaką su Rusija, galėsim prisiminti šiuos įvykius, parodyti savo vaikams ir anūkams, papasakoti ir parodyti šią frazę ant pašto ženklo. Pašto ženkle pavaizduotas rusų laivas Maskva atsidūrė ten, kur jį siuntė ukrainiečiai. Dar vakar Kyjivas ir Kremlius skirtingai pasakojo apie laivo likimą. Ukraina skelbė apšaudžiusi jį raketomis ir paskandinusi. Rusija teigia, kad laive užsidegė amuniciją. Galiausiai Kremlius pripažino, kad Maskva paskendo, esą dėl audros. Visose kitose regionuose, net Černihive, priešais mūsų beveik sunaikinta pašto skyrių, paleidom pašto ženklą. Perka visoje šalyje. Matote eiles. Esu tikras, po vakarykščių naujienų turėsime dar daugiau klientų. Ekspertai sako, kad paskendusi apie 180 metrų ilgio Maskva rimtas smūgis Kremliui, ypač morališkai. Tai kreiseris, jie turi tik tris tokios klasės laivus. Grubiai tariant, tai yra 600 pėdų ilgio laivas, kurio įgulą sudaro beveik 400 žmonių. Atsiprašau, daugiau nei 400. Beveik 500 jūreivių. Iš esmės jis skirtas oro gynybai, priešingai nei mūsų kreiseriai. Taigi tai nebejotinai turės įtakos jų pajėgumams artimiausiu metu. Ar tai turės įtakos jų laivynui ilgesnių laikotarpių, kol kas neaišku. Ukrainiečių ugniagesiai pasidalijo vaizdo įrašų iš neturi sostinės rusų pajėgų paliktų teritorijų. Jie sugrįžę žmonės tvarko sugriautą infrastruktūrą. Tai kažkieno šarvinė liemenė. Ant jos užrašyta kraujo grupė ir savininkas. Vairuotojas taip saugojusi nuo kulkų ir skeveldrų. Praėjusią naktį netoli Kyjivo vėl buvo girdimi sprogimai. Tikėtina, kad suveikė oro gynyba. Kremlius sako apšaudęs oro gynybos sistemų fabriką. Rusijos gynybos ministerija žada intensyvinti atakas prieš Kyjivą. Esą už tai, kad šis taikosi į Rusijos pasienio miestus. Ukraina sako, kad Rusija pati rengia teroro aktus savo teritorijoje ir dėl jų kaltina Kyjivą. Tuo metu Mariupolio okupantai draudžia gyventojams laidoti žuvusiuosius ir iškasdinėja iki šiol palaidotus. Ukrainos žvalgyba užfiksavo Mariupolį apie 13 mobiliųjų krematoriumų. Manoma, kad rusų kariai bando slėpti savo įgyvendintų karo nusikaltimų pėdsakus. Mariupolį ginančios 36-osios jūrų pėstininkų brigados vadas prašo skubiai išvaduoti miestą iš blokados karinėmis ar politinėmis priemonėmis. Anot jo padėtis kritinė, nuo ryto vyksta įnirtingi mūšiai, priešas agresyviai veržiasi.
Donbas, Rusija hoče znišyti vpersi čia. Donbasas yra tai, ką Rusija nori sunaikinti pirmiausiai. Luhansko ir Donetsko sritis rusų pajėgos naikina taip, tarsi norėtų ten palikti tik akmenis. Kad visiškai neliktų žmonių, jie prievarta ima į armiją tų teritorijų gyventojus, meta juos į baisiausius mūšius, tiesiai prieš mūsų gynėjus. Jie greuna Donbaso miestus ir kaimus, degina viską, kas išliko per 8 karo metus. Šiandien pranešta, kad per Rusijos smūgius šalies rytuose žuvo 5 žmonės, tačiau aidint sprogimams gyvenimas čia nestoja. Lieku, nes čia mano namai ir mes padedame žmonėms pristatydami maistą, vaistus. Padėtis ligoninėje sunki, stabili, bet kontroliuojama. Ligoninė dirba 80% pajėgumo, pas mus yra visokių pacientų ir patyrusių infarktą, insultą, gydome ir sužeistuosius. Donecko srities vadovas sako, kad mūšis dėl Donbaso dar neprasidėjo. Jis mano, kad Rusijos kariai persigrupuoja ir kaupia pajėgas. Be to, puolimui kol kas nepalankios oro sąlygos, o rusų kariai demoralizuoti. Putinas patiria strateginį pralaimėjimą karo fronte, ekonominėme, kaip ką tik kalbėjome. Politiškai prezidentas Putinas yra parijus, jo šalis diplomatinėje izoliacijoje, jį matoma balsavime Jungtinėse tautose. Iš visų pasaulio kraštų Rusijai skirtame pasmerkime. Ukraina šiandien pranešė apsikeitusi su Rusija be laisvės. 4 Rusijos kariai buvo iškeisti į 5 ukrainiečius. Volodymyras Zelenskis šią savaitę pasiūlė į Rusijos suimtus ukrainiečius iškeisti ir sulaikytą prokremliško oligarchą Viktorą Medvečiuką. Šiandien Ukrainos rytuose atidaromi 9 humanitariniai koridoriai. Su Rusijos kariuomenė sutarta dėl maršrutų Donecko, Luhansko ir Zaporižės srityse. Bernardas Šaknys. 3 lietuviai kunigai ortodoksai atleisti iš pareigų dėl kritikos Rusijos invazijai Ukrainoje ir patriarchui Kirilui. Lietuvos stačiatikių arkivyskupijos vadovas metropolitas Inokentijus atleido kunigą Vitalijų Mockų, o kiti du kunigai Gintaras Jurgis Sungaila ir Vitalis Dauparas ne tik atleisti, bet ir nušalinti nuo bet kokios aktyvios tarnystės. Mockus, kaip arkivyskupijos atstovas spaudai, ne kartą viešai pareiškė, kad Lietuvos ortodoksai smerkia Rusijos agresiją. Dauparas pirmasis pasmerkė patriarcho Kirilo žodžius, o dėl jos skleidžiamo rusiškojo pasaulio jau anksčiau buvo savo iniciatyva atsitraukęs iš aktyvios veiklos Lietuvos vyskupijoje. Aš vis laik tikėjau, kad būna tam tikrų žmogiškų klaidų, bet kad visumoje bažnyčia laikosi tokiau nuo politikos ir kad mes galim gyventi dvasinį gyvenimą ir viskas. Bet vat, politika tai mus pasivijo ir Kirilas užėmė labai konkrečią politinę poziciją, bet sakau, man tai svarbu ne politinė pozicija, man yra tai moralinis klausimas, nes žmonės kenčia, ateina žmonės pasimelsti už savo nužudytus artimuosius, kurios nužudė karo metu, ir kaip tu gali žiūrėti jiems į akis ir palaikyti patriarchą, kuris taip, žodžiu, kalba. Man pradėjo rašyti kiti dvasininkai, ortodoksų bažnyčios, ar tau Bandera yra didvyris ir panašius dalykus, žodžiu, kaltinti, kad aš čia Banderą palaikau, nes Ukrainą palaikau, sako, tu prisisegęs, aš buvau prisisegęs per vieną renginį šedutės su Ukrainos vėliava. Ir man kiti dvasininkai sąja, kad va, aš tokiu būdu išreiškiu savo palaikymą banderovcam. Tai va, tai žodžiu, tai kas iš to kreipimosi, jeigu už neviešumoje vyksta tokie dalykai. O čia dvasininkai lietuviai jums taip sakė? Čia Lietuvoje tarnaujantis? Čia Lietuvoje tarnaujantis, taip. Tai gavom už tai, kad neklausėm ir netylėjom. Nors sąžinė neleidžia tylėti, kai žmonės žūsta nekalti ir kad neatgailavom. Mes turėjom pasirodo laiką 3 savaitės atgailauti, mes neatgailavom vis dėlto, tai dabar jis mūsų prašymus patenkino ir mūsų... Atgailaut už savo poziciją? Neįvardina, ar už poziciją, ar už tai, kad mes nepaklusom, čia jau kaip... Neįvardino konkrečiai už ką, bet tiesiog, kad mes neparodėm atgailos jokios. Ir labiausiai, kas mums buvo šokas, nes nu, čia taip mes padavėm prašymus ir juos patenkino, nu kaip ir viskas, aišku. Tačiau kancleris Vilniaus arkivyskupijos, kunigas Vitalijus Mockus, kuris atstovavo oficialią bažnyčios poziciją ir visada irgi pasisakė prieš karą ir prieš visus šitos baisybės, jis taiga buvo atleistas iš visų absoliučiai pareigų, kurių turėjo begalę. Jis buvo, nu, tikrai veidas skupijos ir tokia išorinė prasme, ir vidinė, ir visi dokumentai.
administracijos viską vedė, viską tvarkė ir jis taip pat buvo staiga atleistas. Todėl čia mes tik tai darom prielaidą, kad buvo metropolitui padarytas spaudimas stipresnis iš Maskvos greičiausiai ir pasistatė visas pozicijas mano parapija, katedros parapija, kur buvo klebonas Vitalijus Mockus, visas kitas pareigas užėmė naujasis vyskupas Ambrozijus Fedukovičius ir greičiausiai taip pat buvo iš Maskvos nurodyta, kas turi užimti. Aš esu rusas pagal kultūrą, pagal kalbą. Mano žmona rusė, mano vaikai rusiškai kalbantis, mokantis, jau viena jau nebesimoka mokyklai. Ir kol kas aš esu dar kunigas, veikiantis, bet pasiekta tam tikra riba. Mes galim vertinti įvairiai patriarchą, kai kurie jį myli, kai kurie jį nemyli, bet ir kunigas turi, mes negalim, mano nuomonė, kad tai nėra priežastis neminėti patriarcho, bet kunigas gali pasisakyti, kad aš prieš tai, ką jis sako. Ir aš irgi esu prieš, griežtai prieš. Mano mintis su Ukraino, su žmonėmis, kurie kenčia. Ir man šlikštu klausytis, ką sako patriarchas. Aš neturėjau progos pasisakyti tik tai savo puslapyje Facebook'e, bet dabar, kai kunigai vienas po kito pradėjo pagal spaudimą atsistatydina, aš irgi ketinu tą padaryti, kad pareikšti savo solidarumą. Taip, kitaip mes negalim pasielgti. Politologas Ainius Lašas sako, kad Lietuvoje turėtų būti imtas aktyvesnių veiksmų, reaguojant į ortodoksų bažnyčios priklausomybę nuo Maskvos patriarchato. Mes turėtumėm turbūt suprasti, kad ortodoksų bažnyčia yra pasiskirčius į patriarchatus ir dalis jos Lietuvoje priklauso būtent Maskvai. Paprastai valstybė nesikiša į bažnyčios reikalus arba bando minimaliai kištis į bažnyčios reikalus tokioje demokratinėje atviroje visuomenėje, tačiau akivaizdu, kad Rusijos ortodoksų bažnyčia yra tampriai susijusi su Putino režimu ir iš esmės tarnauja jam ir atlieka tam tikras funkcijas, kurios yra kažkaip kartu nustatomos. Čia jau aišku, mes tos informacijos viešos neturime, bet akivaizdu, kad tas ryšys yra tiesioginis ir dirbama Putino režimo naudai. Aš manau, kad Lietuva turėtų reaguoti, turėtų skatinti ir kelti tuos klausimus bendrai. Yra pagaliau, aš kiek suprantu, yra ir bažnytinės procedūros bažnyčioje pačioje, kurios leistų kvestionuoti tokius sprendimus, bet yra ir pačių žmonių arba vadovų Lietuvoje galimybės, tarkime, atsiriboti nuo Maskvos patriarchato ir pereiti prie kažkokio kito patriarchato. Tai būtent tai buvo atlikta Ukrainoje. Ant Rusijos ambasados Vašingtone atsiradus Ukrainos vėliavai darbuotojai ėmėsi desperatiškų veiksmų. Paviešintame vaizdo įraše matyti, kaip prieš Rusijos invaziją Ukrainą protestuojantys asmenys ant Rusijos ambasados pastato sukuria Ukrainos vėliavos projekciją. Ambasados personalas projekciją mėgino nuvyti galingo prožektorių spinduliu. Protestuotojai stengiasi jo išvengti. Jie teigia norėjo pademonstruoti solidarumą su Ukrainos pabėgėliais ir karo metu žuvusiais ukrainiečiais. Protestuotojai sako, akcijai ruošiasi ne vieną savaitę, o 14 teatrinių prožektorių gavo dovanų. Į Kyjivą išvyko dvi Lietuvos medikų brigados. 24 medicinos darbuotojai dvi savaitės Ukrainoje gydys karo sužalotus ukrainiečius. Medikus šiandien su ašaromis akise išlydėjo ir ministras Arūnas Dulkys, verkė ir išvykstančiųjų artimieji. Medikai kartu su savimi vežasi ir medikamentų bei medicininių priemonių siuntą. Plačiau pasakoja Akvilė Bružinskaitė. Penktadienio vidurdienį į Ukrainą Lietuvos medikų brigadą išlydėdami verkė ne tik artimieji. Ašaros akyse kopėsi ir sveikatos apsaugos ministrui Arūnui Dulkiui. Atsiprašau. Kas širdį dabar dedasi? Na, viskas, kas yra prasminga, matyt, viskas tas jaudina ir labai,
labai šiandien stengiausi nesusijaudinti, bet vis tiek nepavyko. Iš Vilniaus ir Kauno šiandien išvyko 24 medikai, dvi brigados po 12 žmonių. Kiekvienoje jų po 4 gydytojus ir 8 slaugytojas. Jie 2 savaites gydys karo kulkų sužalotus ukrainiečius. Pasak ministro, medikai vyksta į Kyjivo ligoninės. Jei bus poreikis, vėliau bus vykstama į Odesą. Nuotaikos tai yra maišytas iš tikrųjų ir neslėpsiu yra ir jaudulio, ir baimės. Tačiau na, šiuo metu aš galvoju, kad man pagrindinė mintis, aš noriu kuo greičiau tenais patekti, nes tai vat baisiausia yra ta nežinomybė. Ta prasme, tu tada pradedi savo galvoje sukti įvairiausias mintis ir įvairiausius scenarius galvoje savo turi. Todėl noriu kuo greičiau tenais patekti, susidurti su tuo, kas tenais yra, ir tada jau pradėti spręsti tas iškilusias problemas. Jausmas kaip kol kas dar įprasta diena. Kaip po truputį, gal turbūt kaip įsėsiu į autobusą, kai jau pradės judėti autobusas, tada jau viskas po truputį rimčiau prasidės, tai tada gal ir kitokie jausmai prasidės. Anesteziologų grupėje vadovausianti gydytoja į karo zoną išlydėjusi šeima neslepia. Viduje verda nerimo, pykčio dėl Rusijos agresijos, kovingumo ir pasididžiavimo emocijos. Išlydžiu savo sūnų Roką Tamošauską. Pirmiausia, didžiuojuosi, kad vis dėlto jisai dirbdamas Anglijoje Kembridžo klinikose metė darbą, atvažiavo ginti Ukrainos. Ir iš tikrųjų dvejopa nerimas be abejo yra sudėtinga situacija, bet mes negalim likti nuo šaly, kada vyksta šalia mūsų karas. Kai vyras pasakė jums, kad na, važiuosiu į Ukrainą, į tą karo zoną, kokia jūsų buvo pirmoji reakcija? Aš kaip perskaičiau spaudoje, kad bus kviečiami savanoriai, aš jau žinojau, kad jis tai tikrai bus iš tų, kurie parašys ir aplikuos. Tai kai jisai pasakė, tai buvo tokia savyje išpildanti pranašystė. Tai va, bet toksai gumulas gerkliai tikrai atsistojo, atsirado ir vaikščiau kurį laiką su juo, iš tikrųjų iki šio momento turbūt, nes vienu momentu tai tapo jau nepakeliama, tas toksai laukimas, kada tai vyks. Nu, aišku, truputį nerimo yra kaip nu visiems čia, bet turbūt daugiausiai tai užvaldo pasididžiavimas, kaip sakė mama, kad nu, taip gera žinot, kad tikrai yra toks labai drąsus ir narsus žmogus mūsų šeimoje. Išlydėti medikus atvyko ir Ukrainos ambasadorius Lietuvoje. Lietuva teikia Ukrainai humanitarinę ar medicininę paramą, netgi ginklus. Tai gelbsti gyvybės, tačiau medicinos darbuotojai jas gelbsti tiesiogiai, taip pat tik kilniausia misija. Norėčiau padėkoti visiems už šį drąsų sprendimą, pasiaukojimą vykti į Kyjivą ir gelbėti mūsų kenčiančių karių, civilių ir vaikų gyvybės. Į Ukrainą Lietuvos medikai veža ir didžiulį 6 palečių krovinį su medicininėmis priemonėmis ir medikamentais. Siuntoje tvarsliava žaizdoms gydyti inkubaciniai vamzdeliai, vienkartinės ir chirurginės pirštinės, švirkštai ir vaistai. Tai pagrindė vaistai yra reikalingi anesteziologiniams procedūroms, taip pat operaciniam procedūrom. Iš esmės tai pagrindiniai vaistai, kurie bus naudojami tame profilyje, kuriame dirbsime. Prieš misiją Lietuvos kariuomenė kiekvieną mediką apmokė, kaip dirbti karo sąlygomis. Tenai buvo išdėstyti pagrindai, atkreiptas dėmesys, kuo turėtume saugotis, į ką atkreipti dėmesį. Iš tiesų tai buvo be galo naudinga ir prasminga prieš išvykstant į Ukrainą. Paskelbusi savanorių paiešką, ministerija sulaukė daugiau nei 300 medikų savanorių. Iš jų buvo atrinkti 24 medikai. Akvilė Bružinskaitė, Robertas Narmontas. Rusų karo žurnalisto Kremliaus kritiko Arkadijaus Babčenkos teigimu visur, kur tik ateina Rusija, įvyksta žudynės. Interviu Delfi jis sakė, jog rusai žudo ir savus, ir priešininkus. Tai buvo visada, во-первых, война в любом случае это всегда будет убийство мирных жителей, без этого вообще, в принципе, ни одна война не обходится. Другое. Tai buvo visada. Viena vertus, joks karas neapsieina be taikių gyventojų žudimo. Kita vertus, reikia kalbėti apie mastą. Žuvusių taikių gyventojų skaičių. Šiuo atžvilgiu Rusija čempionė. Kitaip Rusijos armija niekada nekariavo. Visur, kur tik praeina ta agresyvi ginkluota orda, lieka kalnai lavonų, tiek savų, tiek priešininko. Kitaip jie tiesiog nesugeba. Prisiminkite, į ką jie pavertė Grozną iš Ukrainos miestų. Su Groznu galima lyginti tik Mariupolį. Tik Mariupolis taip stipriai nukentėjo. Groznas juk buvo sunaikintas visiškai iki paskutinio namo. Prisiminkite Černokozovą, buvo tokia koncentracijos stovykla prie Grozno. Kad ir ką prisimintumėte, tampa aišku.
Kur tik ateina Rusijos armija, prasideda žudynės, vagystės ir valymai, kitaip jie tiesiog nesugeba. Čečenijoje du kartus pats susidūriau su tokiais atvejais. Vieną kartą neleidau sušaudyti žmogaus, kuris ėjo pro šalį, buvo pagautas ir pririštas prie medžio. Naktį žiemą kalnuose jis prastovėjo pririštas prie medžio, ir tai tikrai prilygsta kankinimui. Taigi atsibudęs pamačiau, kad mūsų dispozicijoje prie medžio pririštas žmogus. Paklausiau, kas čia vyksta, kas tas žmogus, ir man atsakė, kad štai be laisvės, kad jis šnipas, kad netrukus bus sušaudytas. Neleidau jo sušaudyti, nors buvo prieita iki muštynių, net ginklų jau buvo bandyta griebtis. Kitą kartą Grozno gatve ėjo grupelė moterų nešinų baltomis vėliavomis. Tuometiniai mano bendražygiai nutarė, kad reikia jas sušaudyti, kadangi tarp jų veikiausiai slepiasi smogikai, ir jos tokiu būdu išvedinėja juos iš miesto. Ėmiau aiškinti, kad nesvarbu, slepiasi ar nesislepia, negi dabar į moteris šaudyti galima. Taigi taip pat neleidau to padaryti. Loginio ryšio tarp žodžių ginklas ir lavonas jie nemato. Esą jei eina koks nors žmogus, į jį galima šauti, imi ir šauni. Kad suprastų, ką patys daro, kognityvinių gebėjimų jau neužtenka. Tai buvo visada. Prisiminkite ir Molovą, ir jo Kaukazo užkariavimą, Varšuvos šturmą, kurį įvykdė rusų kazokai per 3 dienas nužudė 25 tūkstančių žmonių. Taigi niekada nebuvo kaip nors kitaip. Jeruzalės Al-Aqsos mečetės komplekse palestiniečių ir Izraelio policijos susirėmimai. Medikų teigimu sužeista daugiau kaip 100 žmonių. Kompleksą administruojantis Islamiškas labdaros fondas praneša, kad daug Izraelio policininkų ten atvyko prieš aušrą, tūkstančiams tikinčiųjų susirinkus prie mečetės maldoms. Izraelio policija paskelbė, kad prieš aušrą 10 kaukėtų vyrų žygiavo į kompleksą skanduodami šūkius ir sprogdindami pirotechnikos priemonės, o paskui minė svaidė akmenis raudų sienos link. Smurtas Izraelyje suintensyvėjo žydų ir krikščionių religinėms šventėms sutapus su musulmonų šventuoju Ramadano mėnesiu. Al-Aqsos mečetė yra trečia pagal svarbą šventa islamo vieta ir švenčiausia judaizmo vieta, nes čia stovėjo biblinės judėjų šventyklos. Pernai Al-Aqsos komplekse kelia susirėmimai peraugo į 11 dienų trukusį ginkluotą Izraelio ir Hamas konfliktą. Na dabar kokių orų tikėtis per Velykų savaitgalį. Sinoptikai prognozuoja, jog šilumos dar teks palaukti. Šeštadienį ciklonas po truputį tols, tačiau vis dar mus užkabins vakariniu savo pakraščiu. Daug kur sulauksime kritulių, daugiausiai rytų Lietuvoje. Vėl vyraus nedideli krituliai, daugiausiai iš dangaus kris lietus, tačiau neturėtų stebinti, jei įsimaišys ir viena kita šlapia snaigė. Nakties metu vietomis formuosis plikledis. Vėjas pus tos pačios šiaurės vakarų šiaurės krypties išliks markokas. Dienos metu kai kur staigus vėjo sustiprėjimai galimi iki 15-17 metrų per sekundę. Paryčiais temperatūra pasiskirstys nuo 2 laipsnių šalčio iki 3 laipsnių šilumos, diena sugrįš ta pati 5-10 laipsnių šiluma. Velykos turėtų būti gana gražios ir pakankamai saulėtos. Tankesnių debesų siliks tik rytinėme šalies pakraštyje, iš kurių gali iškristi vienas kitas lietaus lašas, bet kažkokio žymesnio lietaus jie neturėtų atnešti. Vėlgi nakties metu yra tikėtina, kad kai kur susiformuos plikledis. Vėjas jau pūs šiaurinių krypčių, nakties metu nurims, diena bus vidutinio stiprumo. Paryčiais termometrai rodys nuo 4 laipsnių šalčio iki 1 laipsnių šilumos, diena tarp 6-10 laipsnių šilumos. Antroji Velykų diena taip pat išliks sausesnė. Vyraus debesuoti su pragiedruliais orai. Žymesnių kritulių nenumatoma. Vėjas jau įgaus šiaurės rytų kryptį, naktį išliks nestiprus, diena sustiprės iki vidutinio stiprumo. Vėlgi nakties metu temperatūra pažemės nuo 4 laipsnių šalčio iki 1 laipsnio šilumos, diena jau bus 1-2 laipsnių šilčiau tarp 7-12 laipsnių šilumos. Netrukus Delfi temoje karo medikas Vilius Kočiubaitis papasakos apie savo patirtį kare ir ar Lietuvos gydytojai tam pasiruošę.
Technologijų konferencija Login 2022 sugrįžta. Birželio 2-3 dienomis Litexpo Vilniuje. Bilietai už ypatingą kainą. Tik 66 eurai. Susitikime gyvai. Who's to say you don't have the skills? The power. The beats. The drive. To be one of the greats. And with this team to inspire us. Who's to say what's possible for you? Play to inspire. Smart Hit Ferum. Geležis, kuri pasiekia tikslą. Maniau, kad kempinės ir šilto vandens pakanka, kad indai būtų švarūs, kol nesužinojau. Kad kempinėje knibžda daugybė bakterijų. Patikrinau. Jų ten daugybė. Šiltas vanduo jų negali išnaikinti. Nusprendžiau. Gana. Ir nusipirkome indaplovę Beko. Iki 70 laipsnių kaitęs vanduo šalina bakterijas ir virusus. O kapsulės finiš užtikrina higienišką švarą. Už švarius indus ačiū indaplovei Beko ir kapsulėms finiš. Geriausi Beko pasiūlymai jūsų mėgstamose parduotuvėse. Kelyje įvyko bakst. Tai keli bakst ir eismo įvykis patikimai deklaruotas. Draudimo įvykiai LT. 30 mums, velykiniai pasiūlymai jums. Nuo ketvirtadienio iki šeštadienio su iki kortele bananai 89 centai. Šviežia kiaulienos sprandinė tik 2 eurai 95 centai. Sūriams 20, o riešutams ir džiovintiems vaisiams 25% nuolaida. Pirkite ir iki .lt. Dega! Nebedegink skrandžio! Užgesink rėmenį su Nolpaza 20 mg. Viena tabletė ir apsauga nuo deginančio rėmens garantuota visai dienai. Nebedegink nei dieną, nebedegink nei naktį. Nolpaza 20 mg. Pirmas žingsnis, kai vargina rėmuo. Populiariausias vaistas nuo rėmens Lietuvoje. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Kalbant apie ekologiją, kadangi mūsų versle, alaus pramonėje, mūsų yra kaip ir DNR, nes mes naudojam žemės išteklius, mes naudojam grūdus, apinius, viską iš žemės, tai mums labai labai svarbu, kad ta žemė išliktų švari ir tvarkinga. Dar man tvarumas yra tai, ta nulis nelaimingų atsitikimų kultūra, kad pas mus irgi labai yra svaru. Tai iš esmės tvarumas, rezumuojant viską, susideda iš ekologijos, iš gamtos apsaugos ir iš darbuotojų. Mes per eilę metų susimažinom labai daug išmetimų ir angliarūgštės ir šiandien esame viena iš turbūt nedaugelio alaus daryklų Lietuvoje, kur esam angliarūgštė neutralus. Tai reiškia, gamybos procese mes neišskiriame angliarūgštę. Mes taip pat sumažinome vandens suvartojimą. Pirmieji, vieni iš pirmųjų, sumontavome ant sandėlių stogo saulės elektrinę, kad vėlgi tai yra atsinaujinantys elektros energijos šaltiniai. Kaltbergas yra pasakęs, kad gamybos procese 30 metais turėtų būti nulis CO2 išskirimų. Tai mes tą jau turime, Lietuvoje mes patiekė. Taip pat 30% sumažinti visame procese ir logistikoje. Tai ateitis irgi čia yra. Dar sumažinti vandens vartojimą, tai reiškia, jeigu aš sakau apie 2,5 litro dabar naudojam kažkur tiek, tai turime dar to mažiau naudoti. Ir žinoma, nemažiau svarbu mūsų žmonės, mes turime gyventi tą nulis nelaimingų atsitikimų kultūrą. Olibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Štai čia prašom. Ar užuodžiate? Oho. Taip. Tikrai netokios taikmenos tikėjomės atvykę. Pažvelkite, blogas kvapas klinda nuo šio užsistovėjusio vandens. Uf. Rekomenduoju Kalgon 3 viename. Supratau. Įpylę vieną dangtelį kiekvieno skalbimo metu, apsaugosite mašiną nuo apnašų nemalonaus kvapo, užtikrinsite jo švarą. Mašina tarnaus ilgiau su Kalgon. Apsaugai nuo bakterijų naudokite Kalgon Hygiene Plus Gel kiekvieno skalbimo metu. Apsaugai nuo kalkių nuosėdų skirta priemonė, kuri sunaikina 99,9% bakterijų jūsų skalbyklėje. Cido. 100% malonumo. Naujiena. Pirmieji Europoje su aplinkai draugišku kamšteliu. Pabosk. Puodeliui karštos kavos. Komfortui, kuris tave apsupa. Su kažkuo, kas tave supranta. Tu žinai, kad jausies ramiai. Pakeliui visas 70 krypčių. Lėktuve tavimi bus pasirūpinta. Skrisk lengvai. Jauskis kaip namuose. Air Baltic.
delfi.ru. Tai patikimos, patikrintos ir objektyvios naujienos rusų kalba. Nuomonių įvairovė, plataus spektro įžvalgos, išskirtiniai interviu ir visas svarbiausių įvykių paveikslas viename portale. delfi.ru. Pagrindinis naujienų šaltinis rusų kalba, norintiems suvokti tikrąją situaciją pasaulyje. Dabar skaityk patogiai. Atsisiųsk programėlę telefone. Operatyviai ir išsamei pranešame svarbiausias Lietuvos ir pasaulio naujienas. Kasdien 24 valandas per parą. Atidžiai tikriname faktus. Atsakingai renkamės šaltinius. Inicijuojame tyrimus. Keliame nepatogius, bet svarbius klausimus. Galima kalbėti ir nieko nedaryti, o galima daryti ir mažiau kalbėti. Užtikriname turinio įvairovę. Nešališka, patikima ir visada objektyvi informacija. Esame ten, kur ir jūs. Delfi – pagrindinis naujienų šaltinis kiekvieną dieną. 30 mums – velykiniai pasiūlymai jums. Tik šį šeštadienį su iki kortele pagaminta iki tortams ir pyragaičiams net 30% nuolaida. Pirkite ir iki.lt. Vilkmergės premium nealkoholinis. Leisk sau daugiau. Mėgaukis šiandien. Airwick. Automatinis oro gaiviklis Airwick skleidžia malonius kvapus su eteriniais aliejais, kurie padeda praskaidrinti nuotaiką. Atraskite naujuosius Airwick aromomis kvapus. Pristatome botaniką. Unikalūs namų kvapai, kurie atskleidžia gamtos grožio esmę. Nes naudojami natūralūs eteriniai aliejai. Taip sukūrėmi keli egzotiškų aromatų deriniai. Visi komponentai išgauti tausojant aplinką. Botanika. Įkvėpta gamtos. Sukurta Airwick. Ranigas SOS akimirksniu suvaldo rėmenį ir skrandžio skausmą. Apsaugo skrandžio gleivinę bei padeda sutrikus virškinimui. Visiems viena – Agotos duona. Who's to say you don't have the skills? The power. The beats. The drive. To be one of the greats. And with this team to inspire us, who's to say what's possible for you? Pepsi. Play to inspire. Sveiki, čia Delfi tema. Prasidėjus karui Ukrainoje, pradėjome galvoti ir apie Lietuvos pasirengimą ekstremalioms situacijoms, slėptuves, maisto rezervus ir gyventojų pasiruošimą. Tačiau vienas svarbiausių profesijų kare yra medikai. Apie gydytojų darbą karo atveju šiandien laidoje kalbėsime su karo mediku, dirbusiu Afganistane, Viliumi Kočiubaičiu. Labą dieną, gydytojau. Labą dieną. Džiaugiuosi, kad radote laiko prisijungti. Galbūt pradėkime nuo to, kas apskritai yra karo medikai, kokia tai profesija, kokį darbą jie dirba ir kokios jų pareigos. Na, karo medikai yra tie patys medikai, kurie baigia civilius universitetus medicinos, tik tie, kad jie praėję yra karinį pasirengimą ir gana ilgą pasirengimą ir įvairią lypį ir baigia, asmeniškai aš esu baigęs kursus karo akademijoje, taip pat kursus Baltav koledžė Taline ir begalė daugybė kursų. Ir be abejo, mes buvome rengiami kam? Misijoms. Lietuva buvo misijose beveik 10 metų ir mūsų pagrindinis buvo tikslas gelbėti karius, užtikrinti jiem sveikatos apsaugą, sveikatos priežiūrą. Tai galbūt ir skiriasi nuo medikų, bet čia pagrindinė kvalifikacija yra, kaip bebūtų įgyjama medicinos universitetuose, kaip ir dabar. Dviejus metus praleidote Afganistane, jeigu neklystu, koks jūsų darbas ten buvo ir na, kaip atrodė ta visa misija jūsų? Na, pirmoje misijoje tai buvau Vokiečių karo ligoninėje. Tai didžiuliai ligoniniai, tretinio lygio, maždaug prilygstantį universitetiniai ligoniniai.
pagal apimtis kitas dvi misijas buvo mūsų Lietuvos kuruojamoj misijoje Čekčerane, Goro provincijoje. Tai pagrindinis mūsų tikslas buvo užtikrinti ką? Sveikatos priežiūrą ir pagalbą, skubę pagalbą, evakuaciją esant sužeidimams. Bet kadangi bent jau man esant misijose tų sužeidimų nebuvo tiek daug, aišku, buvo lygų, infekcinių lygų, tai pagrindinai aš gydžiau vaikus paskutinės dvi misijas, o ukrainiečių chirurgai, su kuriais man teko dirbti, operavo vietinius ligonius, karius afganistaniečius, policininkus, nes jie buvo gana dažnai sužeidžiami, apšaudomi, sprogdinami minų. Ar jūs dirbate daugiausiai ligoninėje pačioje, ar, na, kaip matome iš filmų, kaip dažniausiai žmonės įsivaizduoja karo medikus, kad jie kažkur karo lauke bėga su neštuvais, gelbėja sužeistus karius, ar tai visgi įsivaizdavimas tiesiog iš filmų ir tokios patirties nebūna iš tikrųjų? Tai, ką jūs matėte ten filmuose panašiuose į gelbstintį eilinį Rainą, tai vyksta karo mūšio lauke. Ir ten dirba paramedikai. Karo gydytojas, jisai yra toliau nuo tos fronto linijos, jis yra arba taip vadinamoje bataliono medicinos stotyje, arba karo ligoninėje, tai yra tiesioginiuose tokiuose veiksmuose jis nedalyvauja. Turiu pasakyti, kad kiekvienas karys turi mokėti suteikti pagalbą kitam kariui, pirmąją tą medicinos pagalbą, bet šiaip mes tai dirbom kur? Mes dirbom palapinėse, palapinių pagrindų esančiuose karo ligoninėse. Taip pat Afganistane bent man jau taip teko dirbti, kaip ir minėjau, su vaikais, vietiniai karo ligoniniai, mes labai daug gydėm užsieniečių, aišku, buvo ir mūsų karių. Minėjote darbą su vaikais. Koks tas darbas su vaikais? Kaip suprantu, tai buvo vietiniai vaikai. Jūs tiesiog gydėte juos nuo bet kokių ligų ar sužeistus karo metu? Kaip dirbate? Aš gydžiau daugumoje nuo infekcinių ligų įvairių, parazitinių ligų, tokios ten labai paplitę ligus kaip tuberkuliozė, maliarija, meningitai įvairūs infekciniais lygos, ukrainiečių chirurgai daugumoje operavo. Bet aišku, mes turėjom ir sužeidimų, kur buvo sužeidžiami vietiniai, bet sakau, jie buvo afganistaniečių kariai ir policininkai. Kabulė vokiečių karo ligoninėje, tai kontingentas buvo įvairus ir ten gydėm NATO karius. Daugumoje kartais sunkesnius ir vaikus operuodavo. Buvo labai daugialypis kolektyvas, ten gal 5 ar 6 tautybių buvo, kaip minėjau, buvo didžiulė ligoninė, tikrai buvo vyko intensyvus darbas ir galbūt va, tą pirmą patirtį ten ir įgyjau, dirbant su vokiečiais, prancūzais, šveicarais, austrais, vengrais. Paskui tą misiją, aišku, kitos misijos buvo lengvesnės, bet pirma patirtis buvo ten ir tokia gana sukrečianti, kadangi man tik atvykus į bazę, į ligoninę tą vietinę, prie Kabulo, ką tik buvo žuvę 6 gydytojai vokiečių. Sukrečianti patirtis, kokie jums prisiminimai iškyla, kai dabar pagalvojate apie Afganistaną po tiek laiko, ar tie prisiminimai iš tikrųjų yra sukrečiantis, ar kažkas galbūt tokio, nežinau, gražaus išliko iš tų laikų? Nu, išliko kažkas gražaus, prasmingo, tik tiek, kad viskas, kaip sakyti, nuėjo šiandien to degos, dabar ten viską valdo talibai. Bet aš gal dabar daugiau žiūrau tas, kas vyksta Ukrainoje ir tiesiog tas brutalus karas, kuris yra 1000 kartų brutalesnis negu tai, ką teko man matyti Afganistane. Ir manau, tas gydytojų darbas, kurį dabar dirba karo medikai ir tie patys medikai, su kuriais man teko dirbti kartu, ten yra dirba gana pavojingose sąlygose, dirba karo ligoninėse. Ir tas karas yra, sakau, brutalus, nukenčia vietiniai gyventojai, nes rusai daugumoje, kiek matau, labai apšaudo ligoninės, maždaug ten, kiek mačiau internete, apie 150 ligoninių jau yra apšaudyta. Žuva ir civiliai gydytojai, ir medseserys žuva, ir paramedikai.
Ir civilių aukos yra žymiai didesnės, manau, ir tokia Mariupolį ten tikriausiai bus 10 ar 20 tūkstančių žuvusių civilių. Tai sakau, tas karas sunkuma palygyti, bet tas karas tikrai yra brutalesnis, žiauresnis ir... Ir tai, kas stebi per televizorių, tikrai man ir jau mačiusiam, kaip sakyt, uošiusiam truputį parako kelią siaubą. Prasidėjus karui Ukrainoje pradėjome daug galvoti, kaip čia Lietuva pasiruošusi, kaip sveikatos sistema atlaikytų, jeigu pas mus būtų tokia didžiulė nelaimė. Kaip jums atrodo, kaip atlaikytų Lietuvos sveikatos sistema karą, jeigu jisai čia prasidėtų pas mus? Ko mums trūksta? Ar mes pakankamai pasiruošę esame? Nu, man sunku spręsti, kiek, kadangi nedirbu dabar toj sistemoj, esu šeimos gydytojas, bet manau yra pasiruošę, kadangi yra didelės ligoninės, taip vadinamos atraminiais ligoninės, kuriuose yra tretinio lygio pagalba regionuose, tai manau būtų Vilniaus, Kauno, Šiaulių, Panevėžio, Klaipėdos ligoninės, kuriuose būtų gydomis sužeisti kariai, aišku, jeigu tos ligoninės nebūtų okupuotoje zonoje. Bet manau, Lietuva yra neblogai pasiruošus, nes turi ir visą infrastruktūrą, turi ir labai patyrusius gydytojus, turi ir karo gydytojus, aišku, dauguma to karo gydytojų, kurie dirba Afganistane, misijose, kurie turi patirtį, jie dabar yra rezerve. Bet jie būtų, kiek aš suprantu, mobilizuojami ir iki 65 metų jie turėtų grįžti, kad ir iš užsienį, dauguma jų užsienį yra išvažiavę. Grįžti į Lietuvą ir dirbti. O mūšio laukia, sakau, ten dalyvautų karo medikai, nes jie turi būti apsaugoti, paramedikai, medseserys, jie turi būti apsaugoti, turi šarvuotos automobilius turėti, jie turi ir medevakuaciją, ir sraigtasparnius, ir kitas priemonės. Civilinėse ligoninėse, manau, dirbtų civiliai gydytojai. Tai kiek dabar matau Ukrainoje, tai dauguma tų ligonių, kurios yra apšaudytos, bombarduotos aviacinių bombų ar iš raketų, jos dirba požemiuose, rusiuose. Tik tiek ten yra dėkinga tai, kad rusai planavo, kad juos užpuls amerikiečiai ir statė didžiulės lėktuvės po ligoninėm branduolinių smūgių atveju. Tai dabar tie patys rusai užpuolė amerikiečius ir žodžiu, dabar ukrainiečiai slepiasi tuose jūsų projektuotuose slėptuvėse. Tai tokia yra toks niūrus jumoras, tokia niūri ironija. Mačiau, išvyko lietuvių berods gydytojai, tai linkiu jiems labai sėkmės. Tikrai ta misija yra sunki, nes taikiniai yra civiliniais ligoniniais. Tiek suprantu, jų misija bus dirbti didelėse ligoninėse ir pakeisti, atsiprašau, ukrainiečius gydytojus, kurie jau tikrai yra pavargę, kurie jau antras mėnuo neišeina iš savo darbo vietų, iš tų požemių, iš ligoninių, iš operacinių, iš reanimacijų. Karo medikai Lietuvoje, kiek maždaug mes jų turime, galbūt žinote skaičių? Bent jau mano laiku aš dabar esu atsargos majoras, netarnauju kariuomeniai, bet manau, kad yra galbūt apie 500 karo medikų turim. Jie tikrai yra gerai parengti, kai kurie buvę dar ir Afganistane ir kitose misijose. Yra karo medicinos centras, kuris ruošia paramedikus, 9 mėnesius ruošia. Ir tų paramedikų tikrai yra gana daug priruošta, galbūt dalis, kaip sakiau, yra jau jie išėję atsargą, bet karo atveju jie būtų mobilizuoti. Tai, manau, yra dideli skaičiai ir aišku, yra ir aprūpinimas geras ir visa ta struktūra ir karo medicinos struktūra ir tos atraminiais ligoniais, jos būtų pajungtos, manau, karo reikmėm. Tai 500 medikų mums užtektų Lietuvoje karo medikų? Aš manau, kad užtektų, nes realiai ta visą darbą, operacijas, nes karo medicinos tarnyba neturi savo chirurgų, savo reanimatologų, savo ligoninės. Jie turi, kaip sakiau, daugiau orientuojasi į tą pirminę grandį, į karo paramedikus, bet dirbtų atraminiais ligoninės ir čia kitos išeities nėra. Turėti ligoninę tokia mažai šaliai karo ligoninė yra per didelį prabanga, nors ukrainiečiai jie turi
jie turėjo labai, bent jau Tarybų Sąjungos laikais, turėjo labai tokį, kaip sakyti, didelį ir progresyvų traumatologijos centrą ir jie taip pat turi karo medicinos universitetą, akademiją. Tai jie tikrai yra gerai pasirengę, o mums geriau nereiktų, aišku, tos invazijos tokios patirti, ką dabar patiria ukrainiečiai. Tai būtų tikrai didžiulė išbandymai ir būtų daug civilių aukų. Taip, apskritai kalbant apie medikus, ne karo, kaip manote, ar užtenka karinio pasirengimo na, kitų specialybių medikams, turiuomenyje tie, kurie yra civiliai, kurie dirba ligoninėse šiuo metu, ar reikėtų daugiau kažkokių misijų, kažkokių mokymų galbūt? Nežinau, jie yra civiliai gydytojai ir jie neturi karinio pasirengimo ir manau, kad jie jau neturės, nebent yra žmonės, kurie baigia yra jauni gydytojai, kurie baigia karo medicinos centrą, kuriam teko ir man vadovauti 5 metus. Jie yra atsargos karininkai, jie yra chirurgai, traumatologai, kitų specialybių gydytojai, jie yra rezervo kariai, karo medikai. Ir jų yra irgi gana nemažai, nes buvo ruošiama maždaug per metus, paruošiama apie 20 žmonių grupiai. Tai jų taip pat yra. Nebūtina visiems būti karo medikams, sakau, vaikščioti su šalmais ir liemenėm ir sėdėti kažkur šarvuoti ar dar malūnsparnyje. Pagrindinis darbas visgi tektų tom ligoninėm, kurios ir dabar funkcionuoja. Kuo skiriasi karo ligoninė, šiek tiek jau pasakojate apie ją, nuo civilių ligoninės, kokie tie pagrindiniai darbo skirtumai ir na, apskritai aplinkos skirtumai, ką pastebėjote iš savo patirties? Visų pirma, karo ligoninė, kuri veikia kažkokiu tai šalyje, teritorijoje, kur vyksta kariniai veiksmai, tai jinai yra orientuota į didelį sužeistųjų srautą. Mūsų ligoninėse civilinės atliekamos planinės operacijos, tai yra ir ambulatorinės kažkokios paslaugos ir konsultacijos teigiamos. Karo ligoninė yra dirbama ant sužeistųjų, stabilizuoti sužeistuosius, jeigu reikia operuoti ir juos evakuoti į saugią vietą, į kitą šalį, į kitą ligoninę, į kitą NATO šalį, sakykime, kažkokią Vokietiją ar dar kažkur. Bent jau iš Afganistano buvo dauguma evakuojami į Vokietiją. Tai toks didelis skirtumas, kad būtent gydomi sužeisti kariai ir daugumo yra traumos, sužeidimai, nudegimai. Tai skirtumas yra didžiulis ir šiuose ligoninėse dirbama pagal NATO standartus, procedūras. Viskas labai yra grįsta algoritmais, karinim procedūrom ir viskas labai yra schematizuota. Šiek tiek esate kitose pokalbiuose minėjęs, kad kariai iš tokių didelių karų grįžta psichologiškai labai sužaloti, jūs ir pats esate tai matęs. Kaip manote, ar ukrainiečiams taip pat bus ir pasikartos tas baisus scenarijus ir kaip galbūt įmanoma būtų jo išvengti? Jūs turite omeny karo medikus ar šiaip ukrainiečius? Kalbu apie karius apskritai. Kariai tai be abejo, po trauminis streso sindromas bus ištiks ne vieną iš jų, nes jie mato baisius dalykus, bet gal svarbiau yra tai, bent jau mano požiūriu, kad apie 10 milijonų ukrainiečių vaikų patiria karo visus va šituos baisumus ir jiem šitie dalykai išliks visam gyvenimui. Jau jie dabar yra sužeisti ir traumuoti šitie vaikai, kurie patyrė ir sprogdinimus ir oro pavojaus atakas ir kitus baisius dalykus ir bėgimą, emigraciją, tai jie yra labiausiai sužeisti, manau, ne karo medikai. O karo medikai, aišku, jie gauna ir tą pagalbą, gauna ir psichologinę pagalbą, ir rehabilitaciją. Ir manau, Lietuvoje bus daug karo ukrainiečių karių, kurie atvyks rehabilituotis į Lietuvos rehabilitacinės ligoninės. Ir gydytis taip pat bus antrinės operacijos daromus kažkokios plastinės operacijos, tai Lietuva tikrai turės nemažai karių sužeistų šitam kare Ukrainos. Ir visai pabaigai, kaip manote, kokius namų darbus, galbūt kokį pasiruošimą dar turėtų Lietuva padaryti, kalbant būtent apie medikus, na kad tiesiog gyventume ramiau ir žinotume, kad esame pasiruošę, jeigu karas ištiktų ir mus.
Nežinau, tikriausiai turėtų būti pravedami kažkokie mokymai, kuo turėtų užsimti kariuomenė, karo medicinos tarnyba. Taip pat, manau, turėtų labai didelis dėmesys būti kreipiamas į vaistų atsargas, tvarsliavos atsargas, medirangos atsargas, medicininį transportą, šarvuotą, saugų, helikopterius, kurie galėtų evakuoti iš mūšio vietos ar didelį sužeistųjų srautą. Greitoji pagalba turėtų čia labai įsijungti. Aišku, žinau, kad vyksta tam tikri ir mokymai kartu su, man teko dalyvauti irgi mokymuose su Marijampolės ligoninė, gana ten įdomus ilgi mokymai buvo, kai yra didžiulis sužeistų žmonių srautas. Taigi, manau, kad Lietuva yra neblogai pasiruošus, nes gydytojai yra tikrai kvalifikuoti. Aišku, reikalinga, sakau, atsargos ir turėti kažkokį tai planą, ką tu veiksi, ką darysi, koks bus sužeistųjų srautų judėjimas, į kur. Tai šitie dalykai yra pagrindiniai, bet manau, kad žmonės sėdi, kurie tais dalykais užsiima, jie puikiai suvokia, nes, sakau, praėję ir NATO mokyklas, ir įvairius kursus, ir žmonės aukšta kvalifikacija yra kariuomenė. Ir visgi vis tiek atsiras skeptikų, kurie sakys, na, nekelkit panikos, nereikia čia niekam ruoštis, nieko mums nenutiks. Ką jūs pasakytumėt tokiems žmonėms? Tai, manau, tie skeptikai jau seniai tylė, kai pamatė, kas vyksta ir Ukraino, ir kai buvo jinai užpulta, kur kai nieks netikėjo. Ir reikia pasižiūrėti dabar į Suomiją ir Švediją. Visas jų skepticizmas NATO atžvilgių seniai dingo ir dabar jie patys prašosi priimami. Taigi karui reikia ruoštis, kaip sakoma, nori taikos, tai ruoškis karui. Bet manau, kad mums to pavyks išvengti, nes už mus kovojo kas Ukraina, ukrainiečiai. Ačiū ir dabar jums. Kovoja. Ačiū Jums labai, gydytojau, ačiū, kad radote laiko, o su Jumis buvau aš, Delfi sveikata žurnalistė Gabrielė Grinkaitė ir laida Delfi tema. Likite sveiki. Technologijų konferencija Login 2022 sugrįžta. Birželio 2-3 dienomis Litexpo Vilniuje. Bilietai už ypatingą kainą. Tik 66 eurai. Susitikime gyvai. Operatyviai ir išsamei pranešame svarbiausias Lietuvos ir pasaulio naujienas. Kasdien 24 valandas per parą. Atidžiai tikriname faktus. Atsakingai renkamės šaltinius. Inicijuojame tyrimus, keliame nepatogius, bet svarbius klausimus. Galima kalbėti ir nieko nedaryti, o galima daryti ir mažiau kalbėti. Užtikriname turinio įvairovę. Nešališka, patikima ir visada objektyvi informacija. Esame ten, kur ir jūs. Delfi. Pagrindinis naujienų šaltinis kiekvieną dieną. 30 mums, velykiniai pasiūlymai jums. Nuo ketvirtadienio iki šeštadienio su iki kortele bananai 89 centai. Šviežia kiaulienos sprandinė tik 2 eurai 95 centai. Sūriams 20, o riešutams ir džiovintiems vaisiams 25% nuolaida. Pirkite ir iki .lt. Cido. 100% malonumo. Naujiena. Pirmieji Europoje su aplinkai draugišku kamšteliu. Maniau, kad kempinės ir šilto vandens pakanka, kad indai būtų švarūs, kol nesužinojau. Kad kempinėje knipžda daugybę bakterijų. Patikrinau. Jų ten daugybė. Šiltas vanduo jų negali išnaikinti. Nusprendžiau. Gana. Ir nusipirkome indaplovę Beko. Iki 70 laipsnių kaitęs vanduo šalina bakterijas ir virusus. O kapsulės finish užtikrina higienišką švarą. Už švarius indus ačiū indaplovai Beko ir kapsulėms finish. Geriausi Beko pasiūlymai jūsų mėgstamuose parduotuvėse. Ranigasos akimirksniu suvaldo rėmenį ir skrandžio skausmą. Apsaugo skrandžio gleivinę bei padeda sutrikus virškinimui.
Kalbant apie ekologiją, kadangi mūsų versle, alaus pramonėje, mūsų yra kaip ir DNR, nes mes naudojam žemės išteklius, mes naudojam grūdus, apinius, viską iš žemės, tai mums labai labai svarbu, kad ta žemė išliktų švari ir tvarkinga. Dar man tvarumas yra tai, ta nulis nelaimingų atsitikimų kultūra, kad pas mus irgi labai yra svaru. Tai iš esmės tvarumas, rezumuojant viską, susideda iš ekologijos, iš gamtos apsaugos ir iš darbuotojų. Mes per eilę metų susimažinom labai daug išmetimų ir angliarūgštės ir šiandien esame viena iš turbūt nedaugelio alaus daryklų Lietuvoje, kur esam angliarūgštė neutralus. Tai reiškia, gamybos procese mes neišskiriame angliarūgštę. Mes taip pat sumažinome vandens suvartojimą. Pirmieji, vieni iš pirmųjų, sumontavome ant sandėlių stogo saulės elektrinę, kad vėlgi tai yra atsinaujinantys elektros energijos šaltiniai. Kaltbergas yra pasakęs, kad gamybos procese 30 metais turėtų būti nulis CO2 išskirimų. Tai mes tą jau turime, Lietuvoje mes patiekę. Taip pat 30% sumažinti visame procese ir logistikoje. Tai ateitis irgi čia yra. Dar sumažinti vandens vartojimą, tai reiškia, jeigu aš sakau apie 2,5 litro dabar naudojam kažkur tiek, tai turime dar to mažiau naudoti. Ir žinoma, nemažiau svarbu mūsų žmonės, mes turime gyventi tą nulis nelaimingų atsitikimų kultūrą. Automatinis oro gaiviklis Airwick skleidžia malonius kvapus su eteriniais aliejais, kurie padeda praskaidrinti nuotaiką. Atraskite naujuosius Airwick aromomis kvapus. Pristatome botaniką – unikalūs namų kvapai, kurie atskleidžia gamtos grožio esmę. Nes naudojami natūralūs eteriniai aliejai. Taip sukūrėmi keli egzotiškų aromatų deriniai. Visi komponentai išgauti tausojant aplinką. Botanika – įkvėpta gamtos, sukurta Airwick. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? O gal erdvaus vienatūrio? Autogidas.lt – protingas pasirinkimas. 30 mums – velykiniai pasiūlymai jums. Tik šį šeštadienį su iki kortele pagaminta iki tortams ir pyragaičiams net 30% nuolaida. Pirkite ir iki.lt. Who's to say you don't have the skills? The power. The beats. The drive. To be one of the greats. And with this team to inspire us. Who's to say what's possible for you? Play to inspire. Mama, tėte, ačiū, kad rūpinatės mūsų sveikata kiekvieną dieną. Ir ačiū, kad rūpinatės manimis. Jau daugybę metų Detol padeda šeimoms visame pasaulyje rūpintis kasdienė higiena. Detol kovoja su bakterijomis ir virusais, įskaitant COVID-19 sukėlėjus, bei padeda stabdyti infekcijų plitimą. Ačiū, kad gali tiek daug iš jūsų išmokti. Detol. Jūsų sveikata jūsų rankose. Delfi.ru Tai patikimos, patikrintos ir objektyvios naujienos rusų kalba. Nuomonių įvairovė, plataus spektro įžvalgos, išskirtiniai interviu ir visas svarbiausių įvykių paveikslas viename portale. Delfi.ru – pagrindinis naujienų šaltinis rusų kalba, norintiems suvokti tikrąją situaciją pasaulyje. Dabar skaityk patogiai. Atsisiųsk programėlę telefone. Šios pupelės yra tiems, kurie dega aistra kavai. Tiems, kurie žino, kad kokybiška kava prasideda nuo kokybiškų pupelių. Jakobs pupelių. Pristatome naujieną Jakobs Origins Brazil. 100% arabikos pupelės tiems, kurie vertina autentišką Brazilijos skonį ir aromatą. Naujosios kavos pupelės Jakobs Origins. Magiškas aromatas. Štai čia prašom. Ar užuodžiate? Oho. Taip. Tikrai netokios taigmenos tikėjomės atvykę. Pažvelkite, blogas kvapas klinda nuo šio užsistovėjusio vandens. Uf. Rekomenduoju Kalgon 3 viename. Supratau. Įpylę vieną dangtelį kiekvieno skalbimo metu, apsaugosite mašiną nuo apnašų nemalonaus kvapo, užtikrinsite jo švarą. Mašina tarnaus ilgiau su Kalgon. Apsaugai nuo bakterijų naudokite Kalgon Hygiene Plus Gel kiekvieno skalbimo metu. Apsaugai nuo kalkių nuosėdų skirta priemonė, kuri sunaikina 99,9% bakterijų jūsų skalbyklėje. Kur dingo mano balsas? Kas nutiko mano gerklei?
Drasko skauda, negaliu ištarti nei žodžio. Bet aš juk turiu septabenę. Triguba vienos septabenė pastilės gale greitai malšina skausmą uždegimą ir naikina bakterijas. Septabenė – populiariausias vaistas nuo gerklės skausmo Lietuvoje. Septabenė – tavo gerklė, tavo jėga. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Kelyje įvyko. Bakst. Tai bakstelkite pirštu. Saugiai bei patikimai deklaruokite eismo įvykį savo telefone. Visi duomenys iškart bus perduoti jūsų automobilio draudimo bendrovei. Draudimo įvykiai LT. Sveiki, esame laida Delfi diena, čia su aš Greta Klimkaitė ir dabar trumpai ką matysite. Maskva grasina intensyvinti atakas prieš Kyjivą. Rusija pripažino, jog raketinis karo laivas Moskva nuskendo. Iš pareigų už kritiką Rusijos pradėtam karui atleisti trys lietuviai kunigai ortodoksai kalba apie iš Maskvos patirtą spaudimą. Į Ukrainą išvyksta lietuviai medikai. Juos su ašaromis išlydėjo ne tik artimieji, bet ir ministras Arūnas Dulkys. Kremlius pripažino, kad didysis raketinis karo laivas Maskva nuskendo. Pentagono teigimu, kreiserio netektis Maskvai bus itin didelis smūgis. Tuomet okupantai grasina intensyvinti kovas prieš Ukrainos sostinę. Naktį Kyjive jau aidėjo sprogimai. Nepaisant to, į Kyjivą iš Lvivo grąžinama Prancūzijos ambasada. Tuomet apsiaustame Mariupolyje rusai pradėjo naudoti mobilius krematoriumus. Ukrainos žvalgyba Uostamiestyje jų užfiksavo 13. Teigiama, kad Rusijos agresoriai pradėjo ekshumuoti gyvenamųjų namų kiemuose palaidotų žmonių palaikus. Plačiau Bernardas Šaknys. Gyvačių salos gynėjo frazė, skirta rusų laivui, nuo šiol įamžinta ir pašto ženklę. Norinčių įsigyti eilės. Kai baigsime šitą, kaip čia pavadinti, bardaką su Rusija, galėsim prisiminti šiuos įvykius, parodyti savo vaikams ir anūkams, papasakoti ir parodyti šią frazę ant pašto ženklo. Pašto ženkle pavaizduotas rusų laivas Maskva atsidūrė ten, kur jį siuntė ukrainiečiai. Dar vakar Kyjivas ir Kremlius skirtingai pasakojo apie laivo likimą. Ukraina skelbė apšaudžiusi jį raketomis ir paskandinusi. Rusija teigia, kad laive užsidegė amuniciją. Galiausiai Kremlius pripažino, kad Maskva paskendo, esą dėl audros. Visose kitose regionuose, net Černihive, priešais mūsų beveik sunaikinta pašto skyrių, paleidom pašto ženklą. Perka visoje šalyje. Matote eiles. Esu tikras, po vakarykščių naujienų turėsime dar daugiau klientų. Ekspertai sako, kad paskendusi apie 180 metrų ilgio Maskva rimtas smūgis Kremliui, ypač morališkai. Tai kreiseris, jie turi tik tris tokios klasės laivus. Grubiai tariant, tai yra 600 pėdų ilgio laivas, kurio įgula sudaro beveik 400 žmonių. Atsiprašau, daugiau nei 400. Beveik 500 jūreivių. Iš esmės jis skirtas oro gynybai, priešingai nei mūsų kreiseriai. Taigi tai nebejotinai turės įtakos jų pajėgumams artimiausiu metu. Ar tai turės įtakos jų laivynui ilgesniu laikotarpiu, kol kas neaišku. Ukrainiečių ugniagesiai pasidalijo vaizdo įrašų iš neturi sostinės rusų pajėgų paliktų teritorijų. Jie sugrįžę žmonės tvarko sugriautą infrastruktūrą. Tai kažkieno šarvinė liemenė. Ant jos užrašyta kraujo grupė ir savininkas, vairuotojas taip saugojusi nuo kulkų ir skeveldrų.
Praėjusią naktį netoli Kyjevo vėl buvo girdimi sprogimai. Tikėtina, kad suveikė oro gynyba. Kremlius sako apšaudęs oro gynybos sistemų fabriką. Rusijos gynybos ministerija žada intensyvinti atakas prieš Kyjevą, esą už tai, kad šis taikosi į Rusijos pasienio miestus. Ukraina sako, kad Rusija pati rengia teroro aktus savo teritorijoje ir dėl jų kaltina Kyjevą. Tuo metu Mariupolyje okupantai draudžia gyventojams laidoti žuvusiuosius ir iškasdinėja iki šiol palaidotus. Ukrainos žvalgyba užfiksavo Mariupolyje apie 13 mobiliųjų krematoriumų. Manoma, kad rusų kariai bando slėpti savo įgyvendintų karo nusikaltimų pėdsakus. Mariupolį ginančios 36-osios jūrų pėstininkų brigados vadas prašo skubiai išvaduoti miestą iš blokados karinėmis ar politinėmis priemonėmis. Anot jo, padėtis kritinė. Nuo ryto vyksta įnirtingi mūšiai, priešas agresyviai veržiasi. Donbasas yra tai, ką Rusija nori sunaikinti pirmiausiai. Luhansko ir Donecko sritis rusų pajėgos naikina taip, tarsi norėtų ten palikti tik akmenis, kad visiškai neliktų žmonių. Jie prievarta ima į armiją tų teritorijų gyventojus, meta juos į baisiausius mūšius, tiesiai prieš mūsų gynėjus. Jie greuna Donbaso miestus ir kaimus, degina viską, kas išliko per 8 karo metus. Šiandien pranešta, kad per Rusijos smūgius šalies rytuose žuvo 5 žmonės, tačiau aidint sprogimams gyvenimas čia nestoja. Lieku, nes čia mano namai ir mes padedame žmonėms pristatydami maistą, vaistus. Padėtis ligoninėje sunki, stabili, bet kontroliuojama. Ligoninė dirba 80% pajėgumo, pas mus yra visokių pacientų ir patyrus infarktą, insultą, gydome ir sužeistuosius. Donecko srities vadovas sako, kad mūšis dėl Donbaso dar neprasidėjo. Jis mano, kad Rusijos kariai persigrupuoja ir kaupia pajėgas. Be to, puolimui kol kas nepalankios oro sąlygos, o rusų kariai demoralizuoti. Putinas patiria strateginį pralaimėjimą karo fronte, ekonominėme, kaip ką tik kalbėjome. Politiškai prezidentas Putinas yra parijus, jo šalis diplomatinėje izoliacijoje. Jį matoma balsavime Jungtinėse tautose. Iš visų pasaulio kraštų Rusijai skirtame pasmerkime. Ukraina šiandien pranešė apsikeitusi su Rusija be laisvės. 4 Rusijos kariai buvo iškeisti į 5 ukrainiečius. Volodymyras Zelenskis šią savaitę pasiūlė į Rusijos suimtus ukrainiečius iškeisti ir sulaikytą prokremlišką oligarchą Viktorą Medvečiuką. Šiandien Ukrainos rytuose atidaromi 9 humanitariniai koridoriai. Su Rusijos kariuomene susitarta dėl maršrutų Donecko, Luhansko ir Zaporižės srityse. Jungtinių tautų skaičiavimais nuo Rusijos karinės invazijos pradžios vasario 24-ąją iš Ukrainos pasitraukė jau daugiau kaip 5 milijonai žmonių. Bernardas Šaknys. 3 lietuviai kunigai ortodoksai atleisti iš pareigų dėl kritikos Rusijos invazijai Ukrainoje ir patriarchui Kirilui. Lietuvos stačiatikių arkivyskupijos vadovas metropolitas Inokentijus atleido kunigą Vitalijų Mockų, o kiti du kunigai Gintaras Jurgis Sungaila ir Vitalis Dauparas ir nušalinti nuo bet kokios aktyvios tarnystės. Mockus, kaip arkivyskupijos atstovas spaudai, ne kartą viešai pareiškė, kad Lietuvos ortodoksai smerkia Rusijos agresiją. Dauparas pirmasis pasmerkė patriarcho Kirilo žodžius, o dėl jos kleidžiamo rusiškojo pasaulio jau anksčiau buvo savo iniciatyva atsitraukęs iš aktyvios veiklos Lietuvos vyskupijoje. Pozicija mūsų visų yra tokia, jog mes ne šiaip abstrakčiai prieš karą. Dabar to yra maža, aš manau, kadangi ir tai nėra politika, vat bando mus kaltinti politiką. Tai nėra politika, tai yra moralinė tos politikos pusė, kurią mes kaip krikščionys privalėtume, ne tik galėtume, bet ir privalėtume dabar vertinti. Ir todėl mes kalbam tik apie moralę. Aš vis laik tikėjau, kad na, būna tam tikrų žmogiškų klaidų, bet kad visumoje bažnyčia laikosi tokio nuo politikos, ar kad mes galim gyventi dvasinį gyvenimą ir viskas. Bet vat, politika tai mus pasivijo ir Kirilas užėmė labai konkrečią politinę poziciją, bet sakau, man tai svarbu ne politinė pozicija, man yra tai moralinis klausimas, nes žmonės kenčia, ateina žmonės pasimelsti už savo nužudytus artimuosius, kurios nužudė karo metu, ir kaip tu gali žiūrėti jiems į akis ir palaikyti patriarchą, kuris taip, žodžiu, kalba. Man pradėjo rašyti kiti dvasininkai, ortodoksų bažnyčios, ar tavo bandera yra didvyris ir panašius dalykus, žodžiu, kaltinti, kad aš čia banderą palaikau, nes Ukrainą palaikau, sako, tu prisisegęs, aš buvau prisisegęs per vieną renginį šedutę su Ukrainos vėliava. Ir man kiti dvasininkai sąja, kad va, aš tokiu būdu išreiškiu savo palaikymą banderovcam. Tai va,
Tai, žodžiu, tai kas iš to kreipimosi, jeigu už neviešumoje vyksta tokie dalykai. O čia dvasininkai lietuviai jums taip sakė? Čia Lietuvoje tarnaujantis? Čia Lietuvoje tarnaujantis, taip. Labiausiai, kas mums buvo šokas, nes nu, čia taip mes padavėm prašymus ir juos patenkina, nu kaip ir viskas, aišku. Tačiau kancleris Vilniaus arkivyskupijos, kunigas Vitalijus Mockus, kuris atstovavo oficialią bažnyčios poziciją ir visada irgi pasisakė prieš karą ir prieš visus šitos baisybės, jis taiga buvo atleistas iš visų absoliučiai pareigų, kurių turėjo begalę. Jis buvo nu, tikrai veidas viskupijos ir tokia išorinė prasme ir vidinė ir visi dokumentacijos viską vedė, viską tvarkė ir jis taip pat buvo staiga atleistas. Todėl čia mes tik tai darom prielaidą, kad buvo metropolitui padarytas spaudimas stipresnis iš Maskvos greičiausiai ir pasistatė visas pozicijas mano parapija, katedros parapija, kur buvo klebonas Vitalijus Mockus, visas kitas pareigas užėmė naujasis vyskupas Ambrozijus Fedukovičius ir greičiausiai taip pat buvo iš Maskvos nurodyta, kas turi užimti. Aš esu rusas pagal kultūrą, pagal kalbą. Mano žmona rusė, mano vaikai rusiškai kalbantis, mokantis, jau viena jau nebesimoka mokykloj. Ir kol kas aš esu dar kunigas, veikiantis, bet pasiekta tam tikra riba. Mes galim vertinti įvairiai patriarchą, kai kurie jį myli, kai kurie jį nemyli, bet ir kunigas turi, mes negalim, mano nuomonė, kad tai nėra priežastis neminėti patriarcho, bet kunigas gali pasisakyti, kad aš prieš tai, ką jis sako. Ir aš irgi esu prieš, griežtai prieš. Mano mintis su Ukraino, su žmonėmis, kurie kenčia. Ir man šlikštų klausytis, ką sako patriarchas. Aš neturėjau progos pasisakyti tik tai savo puslapyje Facebook'e, bet dabar, kai kunigai vienas po kito pradėjo pagal spaudimą atsistatydina, aš irgi ketinu tą padaryti, kad pareikšti savo solidarumą. Taip, kitaip mes negalim pasielgti. Politologas Ainius Lašas sako, kad Lietuvoje turėtų būti imtasi aktyvesnių veiksmų, reaguojant į ortodoksų bažnyčios priklausomybę nuo Maskvos. Mes turėtumėm turbūt suprasti, kad na, ortodoksų bažnyčia yra pasiskirčius į patriarchatus ir na, dalis jos Lietuvoje priklauso būtent Maskvai. Paprastai valstybė nesikiša į bažnyčios reikalus arba bando minimaliai kištis į bažnyčios reikalus na, tokioje demokratinėje atviroje visuomenėje. Tačiau akivaizdu, kad na, Rusijos ortodoksų bažnyčia yra tampriai susijusi su Putino režimu ir iš esmės tarnauja jam ir atlieka tam tikras na, funkcijas, kurios yra kažkaip kartu nustatomos. Čia jau aišku, na, mes tos informacijos viešos neturime, bet akivaizdu, kad tas ryšys yra tiesioginis ir dirbama Putino režimo naudai. Aš manau, kad Lietuva turėtų reaguoti, turėtų na, skatinti ir kelti tuos klausimus bendrai yra pagaliau, aš kiek suprantu, yra ir bažnytinės procedūros bažnyčioje pačioje, kurios leistų kvestionuot tokius sprendimus, bet yra ir pačių žmonių arba vadovų Lietuvoje galimybės, tarkime, atsiriboti nuo Maskvos patriarchato ir pereiti prie kažkokio kito patriarchato. Tai būtent tai buvo atlikta Ukrainoje. Į Kyjivą išvyko dvi Lietuvos medikų brigados. 24 medicinos darbuotojai dvi savaitės Ukrainoje gydys karo sužalotus ukrainiečius. Medikus šiandien su ašarimis akise išlydėjo ir ministras Arūnas Dulkys, verkė ir išvykstančių jų artimieji. Medikai kartu su savimi vežasi ir medikamentų bei medicininių priemonių siuntą. Plačiau pasakoja Akvilė Bružinskaitė. Penktadienio vidurdienį į Ukrainą Lietuvos medikų brigadą išlydėdami verkė ne tik artimieji. Ašaros akyse kaupėsi ir sveikatos apsaugos ministrui Arūnui Dulkiui. Atsiprašau. Kas širdį dabar dedas? Na viskas, kas yra prasminga, matyt, viskas tas jaudina ir labai, labai šiandien stengiausi nesusijaudinti, bet vis tiek nepavyko.
Iš Vilniaus ir Kauno šiandien išvyko 24 medikai, dvi brigados po 12 žmonių. Kiekvienoje jų po 4 gydytojus ir 8 slaugytojus. Jie 2 savaites gydys karo kulkų sužalotus ukrainiečius. Pasak ministro, medikai vyksta į Kyjivo ligoninės. Jei bus poreikis, vėliau bus vykstama į Odesą. Nuotaikos tai yra maišytas iš tikrųjų ir neslėpsiu yra ir jaudulio, ir baimės, tačiau na, šiuo metu aš galvoju, kad man pagrindinė mintis, aš noriu kuo greičiau tenais patekti. Nes tai vat baisiausia yra ta nežinomybė, ta prasme, tu tada pradedi savo galvoje sukti įvairiausias mintis ir įvairiausius scenarijus galvoje savo turi, todėl nori kuo greičiau tenais patekti, susidurti nu, su tuo, kas tenais yra ir tada nu, jau pradėti spręsti tas iškilusias problemas. Jausmas kaip kol kas dar įprasta diena, kaip po truputį gal turbūt kaip įsėsiu į autobusą, kai jau pradėsiu judėti autobusas, tada jau viskas po truputį rimčiau prasidės, tai tada gal ir kitokie jausmai prasidės. Anesteziologų grupiai vadovausianti gydytoja į karo zoną išlydėjusi šeima neslepia. Viduje verda nerimo, pykčio dėl Rusijos agresijos, kovingumo ir pasididžiavimo emocijos. Išlydžiu savo sūnų Roką Tamošauską. Pirmiausia, didžiuojasi, kad vis dėlto jisai dirbdamas Anglijoje Kembridžo klinikose metė darbą, atvažiavo ginti Ukrainos. Ir iš tikrųjų, dvejopa. Nerimas be abejo yra sudėtinga situacija, bet mes negalim likti nuo šaly, kada vyksta šalia mūsų karas. Kai vyras pasakė jums, kad na, važiuosiu į Ukrainą, į tą karo zoną, kokia jūsų buvo pirmoji reakcija? Aš kaip perskaičiau spaudoje, kad bus kviečiami savanoriai, aš jau žinojau, kad jis tai tikrai bus iš tų, kurie parašys ir aplikuos. Tai kai jisai pasakė, tai buvo tokia savyje išpildanti pranašystė. Tai va, bet toksai gumulas gerkliai tikrai atsistojo, atsirado ir vaikščiau kurį laiką su juo, iš tikrųjų iki šio momento turbūt, nes vienu momentu tai tapo jau nepakeliama, tas toksai laukimas, kada tai vyks. Nu, aišku, truputį nerimo yra kaip nu visiems čia, bet turbūt daugiausiai tai užvaldo pasididžiavimas, kaip sakė mama, kad nu, taip gera žinot, kad tikrai yra toks labai drąsus ir narsus žmogus mūsų šeimoje. Išlydėti medikus atvyko ir Ukrainos ambasadorius Lietuvoje. Lietuva teikia Ukrainai humanitarinę ar medicininę paramą, netgi ginklus. Tai gelbsti gyvybės, tačiau medicinos darbuotojai jas gelbsti tiesiogiai, taip pat tik kilniausia misija. Norėčiau padėkoti visiems už šį drąsų sprendimą, pasiaukojimą vykti į Kyjivą ir gelbėti mūsų kenčiančių karių, civilių ir vaikų gyvybės. Į Ukrainą Lietuvos medikai veža ir didžiulį 6 palečių krovinį su medicininėmis priemonėmis ir medikamentais. Siuntoje tvarsliava žaizdoms gydyti inkubaciniai vamzdeliai, vienkartinės ir chirurginės pirštinės, švirkštai ir vaistai. Tai pagrindė vaistai yra reikalingi anesteziologiniams procedūroms, taip pat operaciniam procedūrom. Iš esmės tai pagrindiniai vaistai, kurie bus naudojami tame profilyje, kuriame dirbsime. Prieš misiją Lietuvos kariuomenė kiekvieną mediką apmokė, kaip dirbti karo sąlygomis. Tenai buvo išdėstyti pagrindai, atkreiptas dėmesys, ko turėtume saugotis, į ką atkreipti dėmesį. Iš tiesų tai buvo be galo naudinga ir prasminga prieš išvykstant į Ukrainą. Paskelbusi savanorių paiešką, ministerija sulaukė daugiau nei 300 medikų savanorių. Iš jų buvo atrinkti 24 medikai. Akvilė Bružinskaitė, Robertas Narmontas. Rusų karo žurnalisto Kremliaus kritiko Arkadijaus Babčenkos teigimu visur, kur tik ateina Rusija, įvyksta žudynės. Interviu Delfi jis sakė, jog rusai žudo ir savus, ir priešininkus. Tai buvo visada, nu, во-первых, война в любом случае это всегда будет убийство мирных жителей, без этого вообще, в принципе, ни одна война не обходится. Другое. Tai buvo visada. Viena vertus, joks karas neapsieina be taikių gyventojų žudimo. Kita vertus, reikia kalbėti apie mastą. Žuvusių taikių gyventojų skaičių. Šiuo atžvilgiu Rusija čempionė. Kitaip Rusijos armija niekada nekariavo. Visur, kur tik praeina ta agresyvi ginkluota orda, lieka kalnai lavonų, tiek savų, tiek priešininko. Kitaip jie tiesiog nesugeba. Prisiminkite, į ką jie pavertė Grozną iš Ukrainos miestų. Su Groznu galima lyginti tik Mariupolį. Tik Mariupolis taip stipriai nukentėjo. Groznas juk buvo sunaikintas visiškai, iki paskutinio namo. Prisiminkite Černokozovą, buvo tokia koncentracijos stovykla prie Grozno. Kad ir ką prisimintumėte, tampa aišku.
Kur tik ateina Rusijos armija, prasideda žudynės, vagystės ir valymai, kitaip jie tiesiog nesugeba. Čečenijoje du kartus pats susidūriau su tokiais atvejais. Vieną kartą neleidau sušaudyti žmogaus, kuris ėjo pro šalį, buvo pagautas ir pririštas prie medžio. Naktį žiemą kalnuose jis prastovėjo pririštas prie medžio ir tai tikrai prilygsta kankinimui. Taigi atsibudęs pamačiau, kad mūsų dispozicijoje prie medžio pririštas žmogus. Paklausiau, kas čia vyksta, kas tas žmogus, ir man atsakė, kad štai belaisvis, kad jis šnipas, kad netrukus bus sušaudytas. Neleidau jo sušaudyti, nors buvo prieita iki muštynių, net ginklų jau buvo bandyta griebtis. Kitą kartą Grozno gatve ėjo grupelė moterų nešinų baltomis vėliavomis. Tuometiniai mano bendražygiai nutarė, kad reikia jas sušaudyti, kadangi tarp jų veikiausiai slepiasi smogikai, ir jos tokiu būdu išvedinėja juos iš miesto. Ėmiau aiškinti, kad nesvarbu, slepiasi ar nesislepia, negi dabar į moteris šaudyti galima. Taigi taip pat neleidau to padaryti. Loginio ryšio tarp žodžių ginklas ir lavonas jie nemato. Esą jei eina koks nors žmogus, į jį galima šauti, imi ir šauni. Kad suprastų, ką patys daro, kognityvinių gebėjimų jau neužtenka. Tai buvo visada. Prisiminkite Jermolovą ir jo Kaukazo užkariavimą Varšuvo šturmą, kurį įvykdė rusų kazokai per 3 dienas nužudė 25 tūkstančių žmonių. Taigi niekada nebuvo kaip nors kitaip. O dabar kokiu oru tikėtis Velykų savaitgalį, sinoptikai prognozuoja, jog šilumos dar teks palaukti. Šeštadienį ciklonas po truputį tols, tačiau vis dar mus užkabins vakariniu savo pakraščiu. Daug kur sulauksime kritulių, daugiausiai rytų Lietuvoje. Vėl vyraus nedideli krituliai, daugiausiai iš dangaus kris lietus, tačiau neturėtų stebinti, jei įsimaišys ir viena kita šlapia snaigė. Nakties metu vietomis formuosis plikledis. Vėjas pūs tos pačios šiaurės vakarų šiaurės krypties, išliks markokas. Dienos metu kai kur staigus vėjo sustiprėjimai galimi iki 15-17 metrų per sekundę. Paryčiais temperatūra pasiskirstis nuo 2 laipsnių šalčio iki 3 laipsnių šilumos, diena sugrįž ta pati 5-10 laipsnių šiluma. Velykos turėtų būti gana gražios ir pakankamai saulėtos. Tankesnių debesų siliks tik rytinėme šalies pakraštyje, iš kurių gali iškristi vienas kitas lietaus lašas, bet kažkokio žymesnio lietaus jie neturėtų atnešti. Vėlgi nakties metu yra tikėtina, kad kai kur susiformuos plikledis. Vėjas jau pūs iš šiaurinių krypčių, nakties metu nurims, diena bus vidutinio stiprumo. Paryčiais termometrai rodys nuo 4 laipsnių šalčio iki 1 laipsnių šilumos, diena tarp 6-10 laipsnių šilumos. Antroji Velykų diena taip pat išliks sausesnė. Vyraus debesuoti su pragiedruliais orai. Žymesnių kritulių nenumatoma. Vėjas jau įgaus šiaurės rytų kryptį, naktį išliks nestiprus, diena sustiprės iki vidutinio stiprumo. Vėlgi nakties metu temperatūra pažemės nuo 4 laipsnių šalčio iki 1 laipsnio šilumos, diena jau bus 1-2 laipsnių šilčiau, tarp 7-12 laipsnių šilumos. Netrukus Delfi tema, o nuo 5 valandos laidoje iš esmės vyskupas Arūnas Poniškaitis atskleis Rusijos dvasininkų požiūrį į karą, nors jumis atsisveikinu, linkiu gražų savaitgalio. Operatyviai ir išsamei pranešame svarbiausias Lietuvos ir pasaulio naujienas. Kasdien 24 valandas per parą. Atidžiai tikriname faktus. Atsakingai renkamės šaltinius. Inicijuojame tyrimus. Keliame nepatogius, bet svarbius klausimus. Galima kalbėti ir nieko nedaryti, o galima daryti ir mažiau kalbėti. Užtikriname turinio įvairovę. Nešališka, patikima ir visada objektyvi informacija. Esame ten, kur ir jūs. Delfi – pagrindinis naujienų šaltinis kiekvieną dieną. Jūs galite apsimesti, kad skausmas tik juokingas. Bet kai jis pradeda augti, kam laukti, kol jis taps nepakeliamu?
Greitai numalšinkite įvairius skausmus. Nalgesin. Laiku pasakykite skausmai ne. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Maniau, kad kempinės ir šilto vandens pakanka, kad indai būtų švarūs, kol nesužinojau, kad kempinėje knibžda daugybė bakterijų. Patikrinau, jų ten daugybė, šiltas vanduo jų negali išnaikinti. Nusprendžiau, gana, ir nusipirkome indaplovę Beko. Iki 70 laipsnių kaitęs vanduo šalina bakterijas ir virusus, o kapsulės finiš užtikrina higienišką švarą. Už švarius indus ačiū indaplovei Beko ir kapsulėms finiš. Geriausi Beko pasiūlymai jūsų mėgstamose parduotuvėse. Laikas išbandyti iPhone, nes Ceramic Shield yra atsparesnis nei bet kurio išmaniojo stiklas. Su profesionalia kamera galėsite turėti stebinančios kokybės nuotraukas, o savo vertę iPhone išlaikys ilgiau nei kiti išmanieji. Specialių iPhone pasiūlymų ieškokite Topo centro parduotuvėse ir internetu. Cido. 100% malonumo. Naujiena. Pirmieji Europoje su aplinkai draugišku kamšteliu. Kalbant apie ekologiją, kadangi mūsų versle, alaus pramonėje, mūsų yra kaip ir DNR, nes mes naudojam žemės išteklius, mes naudojam grūdus, apinius, viską į žemę, tai mums labai labai svarbu, kad ta žemė išliktų švari ir tvarkinga. Dar man tvarumas yra tai, ta nulis nelaimingų atsitikimų kultūra, kad pas mus irgi labai yra svaru. Tai iš esmės tvarumas, rezumuojant viską, susideda iš ekologijos, iš gamtos apsaugos ir iš darbuotojų. Mes per eilę metų susimažinom labai daug išmetimų ir angliarūgštės ir šiandien esame viena iš turbūt nedaugelio alaus daryklų Lietuvoje, kur esam angliarūgštė neutralus. Tai reiškia, gamybos procese mes neišskiriame angliarūgštę. Mes taip pat sumažinome vandens suvartojimą. Pirmieji, vieni iš pirmųjų, sumontavome ant sandėlių stogo saulės elektrinę, kad vėlgi tai yra atsinaujinantys elektros energijos šaltiniai. Kaltbergas yra pasakęs, kad gamybos procese 30 metais turėtų būti nulis CO2 išskyrimų. Tai mes tą jau turime, Lietuvoje mes patiekė. Taip pat 30% sumažinti visame procese ir logistikoje. Tai ateitis irgi čia yra. Dar sumažinti vandens vartojimą, tai reiškia, jeigu aš sakau apie 2,5 litro, dabar naudojam kažkur tiek, tai turime dar to mažiau naudoti. Ir žinoma, nemažiau svarbu, net mažiau svarbu mūsų žmonės, mes turime gyventi tą nulis nelaimingų atsitikimų kultūrą. 30 mums, velykiniai pasiūlymai jums. Tik šį šeštadienį su iki kortele pagamintai iki tortams ir pyragaičiams net 30% nuolaida. Pirkite ir iki.lt. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? O gal erdvaus vienatūrio? Autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Ranigas SOS akimirksniu suvaldo rėmenį ir skrandžio skausmą. Apsaugo skrandžio gleivinę bei padeda sutrikus virškinimui. Who's to say you don't have the skills? The power, the beats, the drive to be one of the greats. And with this team to inspire us, who's to say what's possible for you? Play to inspire. Delfi.ru. Tai patikimos, patikrintos ir objektyvios naujienos rusų kalba. Nuomonių įvairovė, plataus spektro įžvalgos, išskirtiniai interviu ir visas svarbiausių įvykių paveikslas viename portale. Delfi.ru. Pagrindinis naujienų šaltinis rusų kalba, norintiems suvokti tikrąją situaciją pasaulyje. Dabar skaityk patogiai. Atsisiųsk programėlę telefone. Šios pupelės yra tiems, kurie dega aistra kavai. Tiems, kurie žino, kad kokybiška kava prasideda nuo kokybiškų pupelių. Jakobs pupelių. Pristatome naujieną Jacobs Origins Brazil. 100% arabikos pupelės tiems, kurie vertina autentišką Brazilijos skonį ir aromatą. Naujosios kavos pupelės Jacobs Origins. Magiškas aromatas. Technologijų konferencija Login 2022 sugrįžta. Birželio 2-3 dienomis Litexpo Vilniuje. Bilietai už ypatingą kainą. Tik 66 eurai. Susitikime gyvai.
Airwick. Automatinis oro gaiviklis Airwick skleidžia malonius kvapus su eteriniais aliejais, kurie padeda praskaidrinti nuotaiką. Atraskite naujuosius Airwick aromamist kvapus. Pristatome botaniką. Unikalūs namų kvapai, kurie atskleidžia gamtos grožio esmę. Nes naudojami natūralūs eteriniai aliejai. Taip sukūrėmi keli egzotiškų aromatų deriniai. Visi komponentai išgauti tausojant aplinką. Botanika. Įkvėpta gamtos. Sukurta Airwick. 30 mums. Velykiniai pasiūlymai jums. Nuo ketvirtadienio iki šeštadienio su iki kortele bananai 89 centai. Šviežia kiaulienos sprandinė tik 2,95 €. Sūriams 20, o riešutams ir džiovintiems vaisiams 25% nuolaida. Pirkite ir iki.lt. Dega! Nebedegink skrandžio! Užgesink rėmenį su Nolpaza 20 mg. Viena tabletė ir apsauga nuo deginančio rėmens garantuota visai dienai. Nebedegink nei dieną, nebedegink nei naktį. Nolpaza 20 mg. Pirmas žingsnis, kai vargina rėmuo. Populiariausias vaistas nuo rėmens Lietuvoje. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Štai čia prašom. Ar užuodžiate? Oho. Taip. Tikrai netokios taigdanos tikėjomės atvykę. Pažvelkite, blogas kvapas klinda nuo šio užsistovėjusio vandens. Uf. Rekomenduoju Kalgon 3 viename. Supratau. Įpylę vieną dangtelį kiekvieno skalbimo metu apsaugosite mašiną nuo apnašų nemalonaus kvapo, užtikrinsite jo švarą. Mašina tarnaus ilgiau su Kalgon. Apsaugai nuo bakterijų naudokite Kalgon Hygiene Plus Gel kiekvieno skalbimo metu. Apsaugai nuo kalkių nuosėdų skirta priemonė, kuri sunaikina 99,9% bakterijų jūsų skalbyklėje. Pasaulinio garso atlikėjų dainos. Teletiltai iš įvairių Europos miestų. Ir visų širdys Ukrainai. Tarptautinis Ukrainos palaikymo koncertas. Save Ukraine, Stop War. Velykų pirmadienį. 13 valandą per Delfi TV. Sveiki, čia Delfi tema. Prasidėjus karui Ukrainoje, pradėjome galvoti ir apie Lietuvos pasirengimą ekstremalioms situacijoms, slėptuves, maisto rezervus ir gyventojų pasiruošimą. Tačiau viena svarbiausių profesijų kare yra medikai. Apie gydytojų darbą karo atveju šiandien laidoje kalbėsime su karo mediku, dirbusiu Afganistane, Viliumi Kočiubaičiu. Labą dieną, gydytojau. Labą dieną. Džiaugiuosi, kad radote laiko prisijungti. Galbūt pradėkime nuo to, kas apskritai yra karo medikai, kokia tai profesija, kokį darbą jie dirba ir kokios jų pareigos? Na, karo medikai yra tie patys medikai, kurie baigia civilius universitetus medicinos, tik tie, kad jie praėję yra karinį pasirengimą ir gana ilgą pasirengimą ir įvairią lypį ir baigia, asmeniškai aš esu baigęs kursus karo akademijoje, taip pat kursus Baltav koledže Taline ir begalė daugybė kursų. Ir be abejo, mes buvome rengiami kam? Misijoms. Lietuva buvo misijose beveik 10 metų ir mūsų pagrindinis buvo tikslas gelbėti karius, užtikrinti jiem sveikatos apsaugą, sveikatos priežiūrą. Tai galbūt ir skiriasi nuo medikų, bet čia pagrindinė kvalifikacija yra, kaip bebūtų įgyjama medicinos universitetuose, kaip ir dabar. Dviejus metus praleidote Afganistane, jeigu neklystu, koks jūsų darbas ten buvo ir na, kaip atrodė ta visa misija jūsų? Na, pirmoje misijoje tai buvau Vokiečių karo ligoninėje. Tai didžiuliai ligoniniai, tretinio lygio, maždaug prilygstantį universitetiniai ligoniniai. Pagal apimtis kitas dvi misijas buvo mūsų Lietuvos kuruojamoj misijoje Čekčerane, Goro provincijoje. Tai pagrindinis mūsų tikslas buvo užtikrinti ką?
sveikatos priežiūrą ir pagalbą, skubę pagalbą, evakuaciją esant sužeidimams. Bet kadangi bent jau man esant misijose tų sužeidimų nebuvo tiek daug, aišku, buvo ligų, infekcinių ligų, tai pagrindinai aš gydžiau vaikus paskutinės dvi misijas, o ukrainiečių chirurgai, su kuriais man teko dirbti, operavo vietinius ligonius, karius afganistaniečius, policininkus, nes jie buvo gana dažnai sužeidžiami, apšaudomi, sprogdinami minų. Ar jūs dirbate daugiausiai ligoninėje pačioje, ar, na, kaip matome iš filmų, kaip dažniausiai žmonės įsivaizduoja karo medikus, kad jie kažkur karo lauke bėga su neštuvais, gelbėja sužeistus karius, ar tai visgi įsivaizdavimas tiesiog iš filmų ir tokios patirties nebūna iš tikrųjų? Tai, ką jūs matėte ten filmuose panašiuose į gelbstintą eilinį Rainą, tai vyksta karo mūšio lauke. Ir ten dirba paramedikai. Karo gydytojas, jisai yra toliau nuo tos fronto linijos, jis yra arba taip vadinamoje bataliono medicinos stotyje, arba karo ligoninėje, tai yra tiesioginiuose tokiuose veiksmuose jis nedalyvauja. Turiu pasakyti, kad kiekvienas karys turi mokėti suteikti pagalbą kitam kariui, pirmąją tą medicinos pagalbą, bet šiaip mes tai dirbom kur? Mes dirbom palapinėse, palapinių pagrindų esančiuose karo ligoninėse. Taip pat Afganistane bent man jau taip teko dirbti, kaip ir minėjau, su vaikais, vietiniai karo ligoniniai, mes labai daug gydėm užsieniečių, aišku, buvo ir mūsų karių. Minėjote darbą su vaikais. Koks tas darbas su vaikais? Kaip suprantu, tai buvo vietiniai vaikai. Jūs tiesiog gydėte juos nuo bet kokių ligų ar sužeistus karo metu? Kaip dirbate? Aš gydžiau daugumoje nuo infekcinių ligų įvairių, parazitinių ligų, tokios ten labai paplitę ligus kaip tuberkuliozė, maliarija. Meningitai įvairūs infekciniais lygos, ukrainiečių chirurgai daugumoje operavo. Bet aišku, mes turėjom ir sužeidimų, kur buvo sužeidžiami vietiniai, bet sakau, jie buvo afganistaniečių kariai ir policininkai. Kabulė vokiečių karo ligoninėje, tai kontingentas buvo įvairus ir ten gydėjimą NATO karius. Daugumoje kartai sunkesnius ir vaikus operuodavo. Buvo labai daugialypis kolektyvas, ten gal 5 ar 6 tautybių buvo, kaip minėjau, buvo didžiulė ligoninė, tikrai buvo vyko intensyvus darbas ir galbūt va, tą pirmą patirtį ten ir įgyjau, dirbant su vokiečiais, prancūzais, šveicarais, austrais, vengrais. Paskui tą misiją, aišku, kitos misijos buvo lengvesnės, bet pirma patirtis buvo ten ir tokia gana sukrečianti, kadangi man tik atvykus į bazę, į ligoninę tą vietinę, prie Kabulo, ką tik buvo žuvę 6 gydytojai vokiečių. Sukrečianti patirtis, kokie jums prisiminimai iškyla, kai dabar pagalvojate apie Afganistaną po tiek laiko, ar tie prisiminimai iš tikrųjų yra sukrečiantis, ar kažkas galbūt tokio, nežinau, gražaus išliko iš tų laikų? Nu, išliko kažkas gražaus, prasmingo, tik tiek, kad viskas, kaip sakyti, nuėjo šunį ant uodegos, dabar ten viską valdo talibai. Bet aš gal dabar daugiau žiūriu tas, kas vyksta Ukrainoje ir tiesiog tas brutalus karas, kuris yra 1000 kartų brutalesnis negu tai, ką teko man matyti Afganistane. Ir manau, tas gydytojų darbas, kurį dabar dirba karo medikai ir tie patys medikai, su kuriais man teko dirbti kartu, ten yra dirba gana pavojingose sąlygose, dirba karo ligoninėse. Ir tas karas yra, sakau, brutalus, nukenčia vietiniai gyventojai, nes rusai daugumoje, kiek matau, labai apšaudo ligoninės, maždaug ten, kiek mačiau internete, apie 150 ligoninių jau yra apšaudyta. Žuva ir civiliai gydytojai, ir medseserys žuva, ir paramedikai. Ir civilių aukos yra žymiai didesnės, manau, ir tokia Mariupolį ten tikriausia bus 10 ar 20 tūkstančių žuvusių civilių, tai sakau, tas karas sunkuma palygyti, bet tas karas tikrai yra brutalesnis, žiauresnis
Ir tai, ką stebi per televizorių, tikrai man ir jau mačiusiam, kaip sakyt, uošiusiam truputį parako kelią siaubą. Prasidėjus karui Ukrainoje pradėjome daug galvoti, kaip čia Lietuva pasiruošusi, kaip sveikatos sistema atlaikytų, jeigu pas mus būtų tokia didžiulė nelaimė. Kaip jums atrodo, kaip atlaikytų Lietuvos sveikatos sistema karą, jeigu jisai čia prasidėtų pas mus? Ko mums trūksta? Ar mes pakankamai pasiruošę esame? Nu, man sunku spręsti, kiek, kadangi nedirbu dabar toj sistemoj, esu šeimos gydytojas, bet manau yra pasiruošę, kadangi yra didelės ligoninės, taip vadinamos atraminiais ligoninės, kuriuose yra tretinio lygio pagalba regionuose, tai manau būtų Vilniaus, Kauno, Šiaulių, Panevėžio, Klaipėdos ligoninės, kuriuose būtų gydomi sužeisti kariai, aišku, jeigu tos ligoninės nebūtų okupuotoje zonoje. Bet manau, Lietuva yra neblogai pasiruošus, nes turi ir visą infrastruktūrą, turi ir labai patyrusius gydytojus, turi ir karo gydytojus, aišku, dauguma to karo gydytojų, kurie dirba Afganistane, misijose, kurie turi patirtį, jie dabar yra rezerve, bet jie būtų, kiek aš suprantu, mobilizuojami ir iki 65 metų jie turėtų grįžti, kad ir iš užsienį, dauguma jų užsienį yra išvažiavę. Grįžti į Lietuvą ir dirbti. O mūšio laukia, sakau, ten dalyvautų karo medikai, nes jie turi būti apsaugoti, paramedikai, medseserys, jie turi būti apsaugoti, turi šarvuotos automobilius turėti, jie turi ir medevakuaciją, ir sraigtasparnius, ir kitas priemonės. Civilinėse ligoninėse, manau, dirbtų civiliai gydytojai. Tai kiek dabar matau Ukrainoje, tai dauguma tų ligonių, kurios yra apšaudytos, bombarduotos aviacinių bombų ar iš raketų, jos dirba požemiuose, rusiuose. Tik tiek ten yra dėkinga tai, kad rusai planavo, kad juos užpuls amerikiečiai ir statė didžiulės lėktuvės po ligoninėm branduolinių smūgių atveju, tai dabar tie patys rusai užpuolė amerikiečius ir žodžiu, dabar ukrainiečiai slepiasi tuose jūsų projektuotuose slėptuvėse. Tai tokia yra toks niūrus jumoras, tokia niūri ironija. Mačiau, išvyko lietuvių berods gydytojai, tai linkiu jiems labai sėkmės. Tikrai ta misija yra sunki, nes taikiniai yra civiliniais ligoniniais. Tiek suprantu, jų misija bus dirbti didelėse ligoninėse ir pakeisti, atsiprašau, ukrainiečius gydytojus, kurie jau tikrai yra pavargę, kurie jau antras mėnuo neišeina iš savo darbo vietų, iš tų požemių, iš ligoninių, iš operacinių, iš reanimacijų. Karo medikai Lietuvoje, kiek maždaug mes jų turime, galbūt žinote skaičių? Bent jau mano laiku aš dabar esu atsargos majoras, netarnauju kariuomeniai, bet manau, kad yra galbūt apie 500 karo medikų turim. Jie tikrai yra gerai parengti, kai kurie buvę dar ir Afganistane ir kitose misijose. Yra karo medicinos centras, kuris ruošia paramedikus, 9 mėnesius ruošia. Ir tų paramedikų tikrai yra gana daug priruošta, galbūt dalis, kaip sakiau, yra jau jie išėję atsargą, bet karo atveju jie būtų mobilizuoti. Tai, manau, yra dideli skaičiai ir aišku, yra ir aprūpinimas geras ir visa ta struktūra ir karo medicinos struktūra ir tos atraminiais ligoniais, jos būtų pajungtos, manau, karo reikmėm. Tai 500 medikų mums užtektų Lietuvoje karo medikų? Aš manau, kad užtektų, nes realiai ta visą darbą operacijas, nes karo medicinos tarnyba neturi savo chirurgų, savo reanimatologų, savo ligoninės. Jie turi, kaip sakiau, daugiau orientuojasi į tą pirminę grandį, į karo paramedikus, bet dirbtų atraminiais ligoniniais ir čia kitos išeities nėra. Turėti ligoninę tokia mažai šaliai karo ligoninė yra per didelį prabanga, nors ukrainiečiai jie turėjo labai, bent jau Tarybų Sąjungos laikais, turėjo labai tokį, kaip sakyti, didelį ir progresyvų traumatologijos centrą ir jie taip pat turi karo medicinos universitetą, akademiją.
tai jie tikrai yra gerai pasirengę, o mums geriau nereiktų, aišku, tos invazijos tokios patirti, ką dabar patiria ukrainiečiai, tai būtų tikrai didžiulė išbandymą ir būtų daug civilių aukų. Taip, apskritai kalbant apie medikus, ne karo, kaip manote, ar užtenka karinio pasirengimo na, kitų specialybių medikams, turiu omenyje, tie, kurie yra civiliai, kurie dirba ligoninėse šiuo metu, ar reikėtų daugiau kažkokių misijų, kažkokių mokymų galbūt? Nežinau, jie yra civiliai gydytojai ir jie neturi karinio pasirengimo ir manau, kad jie jau neturės, nebent yra žmonės, kurie baigia yra jauni gydytojai, kurie baigia karo medicinos centrą, kuriam teko ir man vadovauti 5 metus. Jie yra atsargos karininkai, jie yra chirurgai, traumatologai, kitų specialybių gydytojai, jie yra rezervo kariai, karo medikai. Ir jų yra irgi gana nemažai, nes buvo ruošiama maždaug per metus, paruošiama apie 20 žmonių grupį. Tai jų taip pat yra. Nebūtina visiems būti karo medikams, sakau, vaikščioti su šalmais ir liemenėm ir sėdėti kažkur šarvuoti ar dar malūnsparnyje. Pagrindinis darbas visgi tektų tom ligoninėm, kurios ir dabar funkcionuoja. Kuo skiriasi karo ligoninė? Šiek tiek jau pasakojate apie ją nuo civilių ligoninės. Kokie tie pagrindiniai darbo skirtumai ir na, apskritai aplinkos skirtumai, ką pastebėjote iš savo patirties? Visų pirma, karo ligoninė, kuri veikia kažkokio tai šalyje, teritorijoje, kur vyksta kariniai veiksmai, tai jinai yra orientuota į didelį sužeistųjų srautą. Mūsų ligoninėse civilinės atliekamos planinės operacijos, tai yra ir ambulatorinės kažkokios paslaugos ir konsultacijos teigiamos. Karo ligoninė yra dirbama ant sužeistųjų, stabilizuoti sužeistuosius, jeigu reikia operuoti ir juos evakuoti į saugią vietą, į kitą šalį, į kitą ligoninę, į kitą NATO šalį, sakykime, kažkokią Vokietiją ar dar kažkur. Bent jau iš Afganistano buvo dauguma evakuojami į Vokietiją. Tai toks didelis skirtumas, kad būtent gydomi sužeisti kariai ir daugumo yra traumos, sužeidimai, nudegimai. Tai skirtumas yra didžiulis ir šiuose ligoninėse dirbama pagal NATO standartus, procedūras. Viskas labai yra grįsta algoritmais, karinim procedūrom ir viskas labai yra schematizuota. Šiek tiek esate kitose pokalbiuose minėjęs, kad kariai iš tokių didelių karų grįžta psichologiškai labai sužaloti jūs ir pats esate tai matęs. Kaip manote, ar ukrainiečiams taip pat bus ir pasikartos tas baisus scenarijus ir kaip galbūt įmanoma būtų jo išvengti? Jūs turite omeny karo medikus ar šiaip ukrainiečius? Kalbu apie karius apskritai. Kariai taip be abejo, potrauminis streso sindromas bus ištiks ne vieną iš jų, nes jie mato baisius dalykus, bet gal svarbiau yra tai, bent jau mano požiūriu, kad apie 10 milijonų ukrainiečių vaikų patiria karo visus šituos baisumus ir jiem šitie dalykai išliks visam gyvenimui. Jau jie dabar yra sužeisti ir traumuoti šitie vaikai, kurie patyrė ir sprogdinimus ir oro pavojaus atakas ir kitus baisius dalykus ir bėgimą, emigraciją, tai jie yra labiausiai sužeisti, manau, ne karo medikai. O karo medikai, aišku, jie gauna ir tą pagalbą, gauna ir psichologinę pagalbą, ir reabilitaciją. Ir manau, Lietuvoje bus daug karo ukrainiečių karių, kurie atvyks reabilituotis į Lietuvos reabilitacinės ligoninės. Ir gydytis taip pat bus antrinės operacijos daromos kažkokios plastinės operacijos, tai Lietuva tikrai turės nemažai karių sužeistų šitam kare Ukrainos. Ir visai pabaigai, kaip manote, kokius namų darbus, galbūt kokį pasiruošimą dar turėtų Lietuva padaryti, kalbant būtent apie medikus, na kad tiesiog gyventume ramiau ir žinotume, kad esame pasiruošę, jeigu toks, na, jeigu karas ištiktų ir mus. Nežinau, tikriausiai turėtų būti pravedami kažkokį mokymai, kuo turėtų užsimti kariuomenė, karo medicinos tarnyba. Taip pat, manau, turėtų labai didelis dėmesys
būti kreipiamas į vaistų atsargas, tvarsliavos atsargas, medyrangos atsargas, medicininį transportą, šarvuotą, saugų, helikopterius, kurie galėtų evakuoti iš mūšio vietos, ar didelį sužeistųjų srautą. Greitoji pagalba turėtų čia labai įsijungti. Aišku, žinau, kad vyksta tam tikri ir mokymai kartu su, man teko dalyvauti irgi mokymuose su Marijampolės ligoninė, gana ten įdomus ilgi mokymai buvo, kai yra didžiulis sužeistų žmonių srautas. Taigi, manau, kad Lietuva yra neblogai pasiruošus, nes gydytojai yra tikrai kvalifikuoti. Aišku, reikalinga, sakau, atsargos ir turėti kažkokį tai planą, ką tu veiksi, ką darysi, koks bus sužeistųjų srautų judėjimas, į kur. Tai šitie dalykai yra pagrindiniai, bet manau, kad žmonės sėdi, kurie tais dalykais užsiima, jie puikiai suvokia, nes, sakau, praėję ir NATO mokyklas, ir įvairius kursus, ir žmonės aukšta kvalifikacija yra kariuomenė. Ir visgi vis tiek atsiras skeptikų, kurie sakys, na, nekelkit panikos, nereikia čia niekam ruoštis, nieko mums nenutiks. Ką jūs pasakytumėt tokiems žmonėms? Tai, manau, tie skeptikai jau seniai tylė, kai pamatė, kas vyksta ir Ukrainoje, ir kai buvo jinai užpulta, kur kai nieks netikėjo. Ir reikia pasižiūrėti dabar į Suomiją ir Švediją. Visas jų skepticizmas NATO atžvilgių seniai dingo ir dabar jie patys prašosi priimami. Taigi karui reikia ruoštis, kaip sakoma, nori taikos, tai ruoškis karui. Bet manau, kad mums to pavyks išvengti, nes už mus kovojo kas Ukraina, ukrainiečiai. Ačiū ir dabar kovoja. Ačiū Jums labai, gydytojau, ačiū, kad radote laiko, o su Jumis buvau aš, Delfi sveikata žurnalistė Gabrielė Grinkaitė ir laida Delfi tema. Likite sveiki.